pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport kazino lošimo automatai. Top Sport ruletė. Top Sport stalo lošimai. Top Sport lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Meistriškumas tai neprarasti improvizacijos. Net jei turi sekti juodu ant balto, sugroktai naujai. Kūrybiškumas ir geras skonis ne kiekvienam duoti. Todėl geriems tik plojimai, o geriausiems ovacijos. Kaip užstrigusi plokštelė nieko naujo nesugros, taip ir pasikartojantis meistras nepasieks didžiosios scenos. Švyturys – tai, ką sugebame geriausiai. Daugiau nei 4000 prekių investavimų į jūsų intymų gyvenimą. Rinkitės orgazmo investicijas elektroninėje parduotuvėje Romantika LT, nes jos atsiperka iš karto. Romantika LT – orgazmo investicijos. Jūsų gerumas jau veikia. Jūsų lietuviškų širdžių šiluma ir šviesa jau Ukrainoje. Спасибо вам, что вы помогаете. Jūsų gerumas jau dabar šildo pabėgėlių ir humanitarinės pagalbos centrus. Dėkojimo! В раю. Ir tai tik pradžia. 1409. Jūsų aukos kiekvieną dieną virsta šiluma ir šviesa. Padėkime nugalėti šaltį ir tamsą, sušildykime visą Ukrainą. Kaune. Labas vakaras teatro klube. Čia yra Nesiaukite live. Ir mes transliuojam gyvai, bet tik tai tiems, kurie čia atėjo. Visiems kitiems jūs gausite iškarpytą versiją. Be visų nešvankybių, kurios čia įvyks. O jų įvyks, nes šį vakarą mes turime labai nešvankų poną mūsų publikoje. mūsų scenoje tai yra žmogus, kurio... Aš buvau fanas labai, labai ilgą laiką. Aš ne visada jį mėgau. Tačiau tada jau, kai pamėgau, kelio atgal nebuvo. Ir dabar jau aš jį mėgstu fantastiškai. Tai yra žmogus, kurio... aš nesu buvęs nei vieno atlikėjo koncertų daugiau negu šio žmogaus. Vien per šiuos konkrečius metus aš esu sudalyvavęs bent 15 jo koncertų. Tai yra... Aš esu visiškai fangirl. Jo koncertuose, pojos ir ponai, tai yra vienas iš sunkiausiai ir darbščiausiai dirbančių ir geriausiai dainuojančių žmonių Lietuvoje. Ir tai yra Donatas Montvydas! Sveiki, Donatai. Sveiki. Jūs į mikrofoną jau kalbėtumėt dar geriau. Jūs mogate įsijungti mikrofoną? Ja. Jūs kaip visiškas neprofesionalas. Jūs mokate elgtis... Aš taip jaučiuosi, bet turiu pripažinti, bet labai mėgėjiškai šį vakarą jaučiuosi. Man yra keista, nes aš esu su tavim bendravęs kažkada. Tai Donatas Montvydas yra žmogus, kurį aš sutikau ir kuris man yra pasakojęs. Mes kokį pusvalandį esame kalbėję apie mikrofonus. Tu esi didelis mikrofonų fanas. Tos, į kuriuos reikia dainuot, turiminė. Taip. Jo. Tai tu esi, nes tu man apie galvas pasakojai. Galvutės. Taip. Aš jas vadinu taip. Taip. Jo, jos jautrios. Jos yra jautrios. Galvutės yra labai jautrus dalykas. Dalykas, taip. Ir reikia žiūrėti, kaip jas laikai ir paimi ranką į deną. Taip. Kiek tu, pavyzdžiui, dabar, vat, laikydamas šį... Dviem rankom. Dviem rankom. Ne ant visų sutelpa dvi rankos. Bet šitas nemažas. Solidaus, respektabilaus dydžio. Iš tikrųjų patogui laikyti. Taip. Ką galėtumėt, kaip galėtumėt pakomentuoti? Nes, pavyzdžiui, man buvo taip nuostabu kažkada tai klausytis, kai tu pasakoji apie mikrofonus. Taip. Tai yra, tu esi visiškas frykas savo amato. Čia mes dabar rimtai, tu manęs klausi. Taip, aš tavęs rimtai klausiu, nes aš sakau, aš teigiu, gerbiamas Donatai Montvydai, kad tu esi absoliutus frykas ir tu esi absoliutus maniakas savo darbo. Ir tu, jeigu paimsime bet kokią sritį tavo darbo,
Tu, pavyzdžiui, apie mikrofonus man esi pasakojęs pusvalandį, kas yra mikrofonas ir kaip jisai yra sudėliotas. Ir tikrai atidėjau visą save, pasakodamas apie tai. Jo, nu, jeigu taip labai trumpai, nežinau, kiek žmonėm tai yra įdomu, bet pas man yra atskiras keisas su mikrofonų galvutėmis, vat, nes šitos mikrofonų galvutės... Donatas atsuka galvutę. Donatas rodo galvutę. Donatas sako, kad jos atsisuka. Donatas rodo, kaip jos vėl užsisuka. Ir sako, kad yra jos labai skirtingos. Vienas labiau skirtas, pavyzdžiui, sako, kad vienos labiau skirtos. Davai, tu geriau pats kalbėk į galvutę, nes... Vienas labiau skirtos mažesnėm patalpom su prastesnė akustika, kur daugiau blydo. Blydas tai yra tas toksai noizas ir triukšmas, prasta akustika. Blydas. Jo. Kraujavimas. Jo, mes tai vadiname. Jūs vadinat kraujavimą. Jo, tai sakome, kad daug blydo ausise, vadinasi, mikrofonas daug gaudo informacijos. Vadinasi, tu keiti, tarkime, į dinaminį mikrofoną, jis mažiau gaudo. Bet jeigu tu nori daugiau vokalinių obertonų, kad girdėtųsi kažkam nabudubu, obertonų, vokalinių ir tembro. Tada tu naudoji kondiką, vadinamą kondensatorinį mikrofoną. Va, matot, visišką nesąmonę, bet kaip įdomu. Jo, ir iš tikrųjų, tokia viena galvutė, pavyzdžiui, dabar mano paskutinė galvutė yra DPA tokia galva. Jinai kainuoja iš esmės apie vat, kažkur 1200. 1200 eurų kainuoja galva. Viena galvutė, jo. Dėl to aš neleidžiu niekam prie jos liestis. Nes... Mūsų pokalbiai visą laiką yra tokie ant homoerotinės ribos. Bet, jo, nu tu paklausiai. Taip. Man tai tikrai labai intimus ir kai pradalies mano tas galvutės, aš sakau, ką tu darai? Man tikrai nepatogu. Ir iš tikrųjų dabar, kadangi ta rotacija koncertų ir su žmonėm yra tokia, pats žinai, kad mes daug aplankom ir aptarnaujančių kompanijų, tai jau žino, jau Donatas, jau galvutės suksis pats. Tai labai smagu, kad mes jau... Jo. Kiek tu, pavyzdžiui, dabar mikrofono galvų, kiek tu turi? Kiek tavo kolekcijoje yra mikrofono galvų? Su savimi koncertus vežuosi penkias. Penkias galvas penkias... į vieną koncertą? Jo, vienam koncertui jos. Ir nepaisant to, kad tu... Heilas. Heilas yra kas? Čia galvutė, čia kompanija Heilas. Dinaminis, taip. Taip. Tada Telefunkinas, dažnai labai ją naudoju. Tada yra Sennheiserio galva labai žymi. John Legendas, Beyoncé'os dainuoja. Tada DPA galvutė. Ir aišku, Šūras klasika, bet Šūro beveik nenaudoju. Klasikos nemėgsti? Tiesiog, jo. Tai čia, okay. O kiek tu iš viso turi? O dar yra paslėptų spintelėje studijoje. Gal kokios trys, bet jo, jų daug, jų nemažai ir man patinka, kad aš turiu tokią amuniciją ir tą tašytę su tą techniką, kad žinau, kad jeigu ką, aš esu pasiruošęs. Ne. Geras, tai yra, bet vat, man ir patinka tas tavo reikalas, pats profesionalumas, kurio tu visą laiką sieki, pas tave visą laiką yra tas, turi būti būtent taip, o ne kitaip, tu esi control freakas, ar ne? Tu žinai, kaip yra iš tikrųjų, čia gal žmonių, bet vienareikšmiškai. Taip kaip tu, mes kalbėjom tarp kitko mašinui. Ir aš labai bijau iš to pokalbio, galvoju, kad mes viską iškalbėjom mašinui. Mes kartu važiavom tarp kitko iš Vilniaus į Kauną. Taip, nes jisai turi mašiną. O jis ne. Nu, žodžiu, bet... Taip, bet būkime biedni, bet teisingi, o tokie ir esam, sutaupiau 105 eurų. Tas tiesa, su mano mašina taip ir yra. Jo. Bet pati mintis, apie ką mes kalbėjom? Apie tai, kad tu turi mašiną. Ne, o prieš tai? Kad tu esi control freakas. Jo. Tas iš tikrųjų nepaleidžia, bet control freakiškumo kontroliuoti nelabai man pavyksta. Jis tiesiog yra ir jis man pareda kažkaip tai išlaikyti tą kokybę, kontrolę komandoje, kontrolę su savimi, rezultatus, discipliną, žinai, tas timingas, deadline'ai. Tai yra tokie būtini dalykai man, mano karjeroje. Jisai visą laiką tenais buvo? Aš manau, kad taip. Bet tendencija dabar jinai tokia yra, vieni pasakytų, į didėjančią pusę. Kad vis daugiau... Liga sunkėja. Jo, jinai sunkėja. Ir man rodos, kad tą paučia labiausiai artimieji. Nes darbe tai liktai duoda kaip tik daugiau vaisių. Nes taip. Aš daugiau galiu ant savęs pakelt. Bet... Bet jo. Bet čia yra, ir yra tas reikalas, kaip kad pas aktorius būna, žinai, kur jie yra scenoje,
personažas ir tai yra personažas ir tu turi jį išgyventi ir pilnai scenoje atsidurti, būtent kitas žmogus jau tu esi. Taip. Bet kažkurioje tai vietoje tu reikia grįžti namo ir tos pačios taisyklės namie nebeveikia. Nebeveikia. Ir tu, o tu, ta prasme, tu darbę sukioji galvas namie? Mane tiesiog tas garsas iš kolonėlės bagina, aš negaliu. Ne, tas noizas. Aš nežinau, iš kur, palaukit. Aš tiesiog girdžiu kairiai pusėj, va šitą va. Ir šitas? Jo, monitorius ant tiek nukritus ir... Bet aš negaliu susikaupt. Atsiprašau labai žiūrovų ir visų, bet ačiū labai. Dan. Aš... Tu apie laidus labiau išmanai. Aš apie mikrofonus, bet... Nu, aš matai, aš vedėjęs. Namuose yra sunkiau dėl to, kad nieks nenori tokio išprotėjusio žmogaus. Tu nori, kad į namus įžengtų žmogus, kuris atneštų ramybės, saugumo jausmo ir kitų dalykų. Tai kai ateina tas žmogus iš studijos, tas Donatas Montvydas, atlikėjas, kūrėjas... Tai atsiprašau, tada ne Donatas Montvydas, o Doni Montelas. Nu, žinai, vadink kaip nevadinsi, bet vaikai, kai pamato tą žmogų, jiems sunkiau. Aš juos įkvėpiu, kai jie mane mato, kai aš esu scenoje. Jie mato ten, žinai, jie mato tą figūrą. Bet grįžus namo, jie nori tėčio. Ir kai aš grįžtu vis dar užsihaipinęs, jie nesupranta, ko aš žinoju. Kovos adrenalinė. Jo, jo, toks gladiatorius, žinai, visas. Aha. Gaunasi, tai man tenka, aš mokausi to grįžti ir nusiraminti ir žinai, ir būti tėčiu, būti vyru. Nu gerai, pavyzdžiui, kai pas komikus yra toks reikalas, kad komikas dažniausiai, tai yra kaip taisyklė, kad niekada neprisimins savo geriausio pasirodymą. Taip. Bet visą laiką prisimins blogiausią pasirodymą. Kas liečia garsą, pavyzdžiui, tu prisimini savo blogiausią garso atžvilgių pasirodymą? O, aš turiu tokią labai košmarišką prisiminimą ir nenorėčiau niekaip jo pakartoti, nes dažniausia mes košmarus sapnuojame sapnuose ir dažniausiai jie kaip ir nepasikartojo. Bent jau mano gyvenime. Bet čia buvo vienintelis įkis, kai aš realiai jaučiausi, kad tai yra sapno lygmens košmaras. Ir tai buvo manos viena iš mano arenų, nepamenu gal. Netgi? Jo, viena iš arenų ir atrodo tikrai vienas svarbiausių koncertų. Bet čia yra, tai jau tenais, tai jau visą laiką būna viskas sustiguota, atrepetuota 100 kartų. Jo, bet čia buvo iš tikrųjų ne techninė klaida, o aš apsirgau ir išgėriau antibiotikų. Tausime, man išrašė. Tik tie antibiotikai turėjo šaltinį poveikį. O tas šaltinis poveikis, jie paveikė ausies... Nesiliaujantį reakciją. Ai, aš blogas labai speliotojas. Aš jau suprantu, kai aš pradėjau nuobodžiai kalbėti. Justinai, tu duodi man ženklus. Ne, man... Bet iš tikrųjų... Aš tiesiog labai prastas peikas esu. Ne, yra nervinės galūnėlės ausyse. Okay. Ir jos kažkaip tie antibiotikai pradai takoti taip, kaip tu girdi. Ir finale tame, įsivaizduokit, yra paprastas dalykas. Čia tas paskas, tu matai liniją ir tau reikia važiuoti dviračiu, bet tu aiškiai matai liniją. Bet... Ir tu supranti, kad tu žiūri ir važiuoji, bet ratas tai ne ten. Ratas kairiau eina arba dešiniau. Ir tu vėl bandai lygintis ir tau neišeina. Čia kaip, kad būna tie dviračiai, kur būna vairas atvirkštinis. Kai suki į vieną pusę, tai, o ratas į kitą pusę sukasi. Galimai, bet tas jausmas buvo dainuojant. Aš girdžiu pitchą, aš girdžiu natą, į kurią turiu pataikyti, bet aš suprantu, kad aš dainuoju. Kali pro šalį. Aš girdžiu, ką groja muzikantai ir girdžiu užduotą tonaciją muzikantų, bet man atrodo, kad aš dainuoju pro šalį. Ir kaip belyginčiau savo vokalą prie muzikos, man atrodo, kad aš tiesiog prašaunu. O kaip buvo iš tiesų? Aš po to klausiau, jie sakė, kad ne, lygtais viskas buvo viena kita vieta, bet taip, kaip kad aš sakyčiau, kad tipo 3-5 dainos buvo visiškai pro šalį, taip nebuvo. Šalia tono. Čia buvo 20 minučių mano sunkiausios gyvenime. Eik tu savo, kaip dainininkui, ypač kaip dainininkui, kuris dainuoja į toną. Ne, nes, žinai, man, čia yra pavyzdžiui... Pitchas yra privalomas dalykas. Taip. Žinai, nebūtinai tobulas. O, čia turėjo būti fantastiškai blogai. Čia buvo, aš nulipau šoko busnos, nes aš galvojau, kad viskas, tai yra, žmonės to išsiskirstis, prasidėjo didžiausios baimės. Oh, o po to dieną aš greitai paskambinau daktarui, sakau, man reikia pas jūs apsilankyti. Aš sakau, kas tam tiko, ko tu taip panikuoji. Aš sakau, aš kažkas mano ausiai vyksta, sakau, pradėjo girdėti, sako, su antibiotikai šia susiję. Ah, pamiršau paminėti. Jo, o pas tave koncertas?
A, jo, mes pamiršom jums paminėti, kad pas jūs... Jo. Jums, o jums nais varžybos, ane, mes pamiršom paminėti, kad pas jūs dešinė ranka neveiks. Jo, arba pamiršom jums gipsą nuimti. Wow, bet tai iš tiesų skamba kaip baisiausias košmaras, kurį gali dainininkas gali su... Ir girdintis dainininkas, nes šiaip aš esu, pavyzdžiui, matęs, buvo, dabar aš, buvo Visagino country. Ir aš atvažiavau anksčiau, tenais reikia per scenarijų pereiti kažką tai. Ir aš girdžiu, kažkas taip jauna, bet taip per, nu, taip per pustonį, taip, nu, bet taip, bet... Taip, kur būna šalia tono, o būna autonominis tonas. Tai va tenais taip jau kala kažką tai. Ir aš atėnu ir tokias dvi mergaitės. Ir atrodo, iš veidų mielos, fainos mergaitės. Kapjauna pro šoną, kapjauna. O priekyje stovi jų mokytoja, kuri yra žinoma Lietuvos, pavadinkime ją dainininkė, ir rodo šypsena, šypsena. Ir jai pofi, kad mergaitės kala visiškai pro šoną, jai svarbiausia šypsena emocija. Kodėl man atrodo, kad aš žinau, kas jį tokia? Ar jos vardas ir pavardė rimuojasi su Gaina Dibevičiūtė? Nes tada taip. Šiaip turėjau kitą variantą. Bet dabar daug ką paaiškina, ne? Jo. Taip, ir tai yra baisu, nes būna žmonių, kurie tiesiog negirdi ir bando kompensuoti. Šypsena, šypsena. Ir prioritetai yra kitur. Jo, ir žmonės veda, ir būna žmonės veda pas juos vaikus. Taip, nes šypsena. Taip. Nes šypsena. Bet tavogi ne visada buvo taip, kad tu turėjai tenais 18 mikrofono galvų ir uždirbdavai pinigus. Tu esi dainavęs karbonadams? Aš iki šio, nu kaip, aš galvoju, ar taip galima pavadinti, dainuoti karbonadams man, aš tai, žinai kaip, iššifruoju kaip, kai tu dainuoji, žmonės triukšmauja, kai tu dainuoji, žmonės žvangina instrumentais, valgymo įrankiais. Tai čia dainavimas karbonadams. Bet aš dainuoju šiai dienai ir gražiuose privačiuose šventėse, kur netinka šitas pavadinimas, bet žmonės kultūringai gušnuoja vyną ir klausosi. Gerai, ačiū, jeigu mes kalbam apie tą pirmą variantą. Ačiū, kad konkretizavai, bet tu žinai apie ką. Jo, aš suprantu. Tada, kai žmonės valgo ir renginių organizatorius sako, nu ką jie čia dabar valgys? Reikia kažką tai. O, yra ten toksai berniukas. Taip, vienareikšmiškai čia yra pradžia. Ta pradžia karjeros, kai tu negauni nei cento. Bet koks buvo tavo pirmas koncertas, kur tu... Negavai ne centą. Manos tai buvo labiau televiziniai renginiai. Televizijos įprastai... Nes tu pradėjai nuo dainų dešimtukas? Taip, iššūkis žvaigždėms, ten buvo duetų projektas LRT. Taip. Ir aš buvau tas neprofesionalas. Manos buvau neprofesionalas, nors mano partnerė irgi buvo neprofesionalė. Čia gal mes abu mėgėjai buvom, dabar nebepamenu. Bet žodžiu, duetai. Taip. Ir mes kartu dainavom ir tuo metu Rosita, mano mokytoja, tuo metu buvusi vokalo, jinai parekomendavo televizijos prodiuseriai to projekto mane priimti. Ir tai buvo mano pirmas projektas. Ir po to projekto aš turėjau... Bet tai nebuvo taip, kad jinai parekomendavo. Tai buvo, kai tave Rosita atvedė pas prodiuserius. Tai kiek, kiek tu pasie dainavai tuo metu? Kiek tu jau tuo metu lankėjai pasie vokalą? Tai buvo tik tais du kartai. Tu nuėjai pas ją du kartus. Jo, ir jis sako, ir aš pamenu, aš labai tą aiškiai pamenu momentą, kai aš atvažiavau iki LRT šlagbaumo, LRT televizijos, ir Rosita man skambina, ir jis sako, ar tu nori dalyvauti televiziniam projekte? Iš toks... O tu atvažiavai į pamoką? Jo, atvažiavau, aš nepamenu, ar į pamoką... Ar šiaip susitikti su ja? Bet galų gale. Ir jinai man paskambino pasiūlyti dalyvauti projekte. Viskas tarko, aš irgi buvau jaunas, man reikėjo pinigų. ne. Ir aš tada kažkaip tai abejau ir nesako, bet čia gali būti viena galimybė gyvenime. Ir aš sakau, gerai. Ir jinai dar tuo metu nežinodama atsakymo, nes jinai nebuvo nuėjusi pas prodiuserę. Jinai buvo dainavimo mokytoja. Taip, visų. Jinai mane nusivedė už rankos, tą berniuką, pas tau prodiuserę. Metų buvo...
15? Ne, ne, ten buvo gal 19, gal 20, aš dabar nepamenu, gal daugiau, gal daugiau, gal daugiau, nepamenu, gal daugiau. Bet jinai nusivedė už rankos pas prodiuserį ir sako, aš turiu jums šio sezono nugalėtoją. Ir prie manęs net tai pasakė. Aš galvojau, o, negerai, negerai. Negera pradžia, žinai. ir aišku, ta Rositos visą laiką ta ambicija ir apskritai užtikrintumas yra labai man užkrečiantis ir pavyzdys. Jis tokia užtikrinti buvo, ir pasakė. O čia buvo bajeris, ar jinai ja, tai pasakė jinai visiškai rimtai? Čia kaip, žinot, taip rimtai, kaip būna holivudiniuose filmuose, kada tu atitini pas prodiuserį ir tu sakai, I have a winner of the season. Sako, tau tik reikia paimti, pasirašyti su jo sutartį, kontraktą, nu, šiuo atveju to projektą. Ir tada... O tu stovi po dviejų pamokų? Jo, aš taip ir jaučiausi. Ir tipo, visiškai jokio spaudimo? Jo, no pressure. Ir aš toks... Gerai, padainuosiu. Čia kažkas nu, dar yra. Iškrysiu, po pirmos laidos bent jau sudalyvavau, turėsiu prisiminimą. Ir viskas, ir tai prasidėjo. Ir jinai sako, tu jokauji. Sako, pamatysi. Ir mes laimėjom tą projektą. Gerai, bet kalbant apie patį tą vat, pirmą pasirodymą televizijoje. Aha. Tu ką tik pradėjai dainuoti. Taip. Tu iš viso, ką tik... Tu dar studijuoji aplinkos inžineriją. Jo. Tu dar esi studentas aplinkos inžinerijoje dėl to, kad vaikas turi turėti profesiją. Taip, būtent dėl to. Tavo, tu norėjai tenai studijuoti? Man patiko labai tiksliai mokslai ir man iki šiol jie patinka. Aš tenais juose gaudausi, man ten, žinai, ne tai, kad sekasi, bet aš suprantu, kas ten 12 vyksta. 12 kvadratų. 1-4-4. Taip. Bet aš nežinau, ne, turbūt. Ai, tu čia šiaip šovė? Ne, 1-2-1, 1-4-4. Bet pati mintis, kad aš jau tenais labiau įtakos savo tėvų. Jie norėjo, kad aš turėčiau diplomą, nes būt vestuvių muzikantų, kaip mes kalbėjom, tai buvo ne profesija. Ir... Kodėl ne profesija? Nes iš to tu nepragyvensi ir tai labai nestabilu. Žinai, kaip mes kalbėjom. Ar jie kada nors yra sutikę du donatus? Šachas vat, ir matas, Montvidai. Jeigu jie to metu būtų buvę. Bet čia buvo, apar to, ką mes kalbėjome, man tiesiog pati įdomi istorija yra. Iš kur tas priešiškumas vestuvių muzikantams? Mhm. Čia mes gerai buvom šitą temą, nu taip pat. Pačiupinėjom ją. Taip, tai vat man tiesiog, aš norėčiau, kad dar kartą paliestumėm tą temą, nes mes neišnekėjom, aš tikslingai nutraukiau ją toje vietoje, kur jau įdomu. Noriu apibūdinti, kaip mūsų pokalbis vyko mašinai. Mes važiuojam, kalbamės ir tik paliečiam kažką tokio įdomiau. Sako, stop, nekalbėk. Taip. Šitą paliesime pokalbyje. Taip, nes man gerai. Nes yra labai įdomių dalykų. Ir taip nuolatos. Tai vat būtent, kas liečia... Kas liečia dabar tavo tėtis Aha. grojo Plackarte. Jo, hard rocko grupiai Plackarte. Taip. Ir tėtis muzikantas, mama ne. Ir, žinai... O mama ko užsiema? Kokia jos profesija, ko jinai dirba? Jinai vaikų darželėje dirba pirmoj grupiai. Ir jis įsidarbino dėka man, ne tai, kad dėka, negaliu pasakyti dėka. Ką dėka? Bet tiesiog, nu, priežastis to įsidarbinimo buvau aš. Nes kai mane nuvedė į grupę, aš pabėgau, būdamas 5 ar 6 metų. Oh shit, jo, ir manęs kažkaip iki galo nerado. Ir tada mama pasakė, nu, bet kažkaip vis tiek namuose jo nelaikysi. Ir tada mama sako, nu gerai, pirmus metus aš pabandysiu ar pusmetį, pusę tato įsidarbinti tam, kad paprižiūrėt. Ir jau dirba mano nors apie 30 metų. Wow, jo, geras. Tokia šiaip istorija, nežinau, gal nieks negirdėjo. Oi, kai faina. Ir iki šiol man dėkoja. Ačiū tau labai, sūnau. Nes pirmoji grupai nėra lengva išbūt. Geras, tai yra, oi. Aš visą laiką žinojau, kad tavo mama faina, bet kad ant tiek faina. Jinai kantrybės turi, aš negaliu suvokti kiek. Man yra kosmosas. Šaunuolė kokia. Tai jinai įsidarbino ir iš tikrųjų, ir jinai prabuvo, ir išleido į mokyklą mane, ir kai aš pamiršdavau kuprinės, mes kartu lipdavom per tvorą. Man keista, kaip jinai dabar nedirba scenos darbuotoja.
Pirmą kartą pabėgai nuo scenos gerai. Gerai. Aš... Grįžk. Gerai, tada aš įsidarbinu vieniems metams. Jo. Garsistė. Nors tu... Gerą mintį, aš turėjau tą, galvoju, vis nešioju tą šeimos klano momentą, ką aš ir darau šiai dienai, bet kažkodėl tai, būti... ką mama nepagalvojau. Nes jau žvagulis sensta, kažkam reikia perimti klano reikalus. Jo, žinai. Tu gali būti naujasis žvagulių klanas. Bet jo, mamytė ten vis dirba ir jai ten, žinai, ten jos vieta. Nu, jinai pasirinko tai. Nice. Bet okay. Vestuvių muzikantai, mano atveju, kodėl tai buvo taip skėpimo? Dėl to, kad aš manau, kad kažkur tėčiui ne taip nusisekė, kaip jam norėtųsi. Nepaisant to, jis buvo tas pirmas Lietuvos būgnininkas, kuris turėjo tuos permatamus transparent būgnus su dvigubu kiku. Jis buvo atsivežęs iš užsienio. Jisai netgi su dvigubu kiku dirba. Jo, po to ten, manos, Linas Buda buvo jau okay. Turėjo panašiai, bet jis buvo, manos, tas pirmasis, bet jo būgnai sudėjo. Aš galvau, kad katedra tipo, buvo pirmieji, tipo, ne. Geras. Vėl, aš nežinau. Aš okay, bet Plackartas čia buvo 88-89 metai, tipo, jo. Buvo pakankamai populiari vaikai grupė. Jo. Ten... Aš pats nežinau, aš už tam penktą. Aš tiesą pasakius, gavau iš savo bičiulio plokštelę Plackarto. Geras. Manos ten gal netgi 84 metai, jeigu aš neklystu. Tai, ką noriu pasakyti, mes labai daug ką vertinam pagal tą sėkmę žmogaus. Ir mama kažkurį vietoj matydama va tokius pavyzdžius, nesakau, kad tėtis nebuvo, žinai, nesėkmingas, bet tas gyvenimo būdas, jis verčia mamai savo sūnui sakyti, kad žinai, kad rinkis kitą profesiją. Mm-hmm. Ir ne tik dėl to, kad galbūt tu tau nepasiseks, bet ir dėl to, kad, žinai, šou biznis nėra toks iki galo, kur aš tave matyčiau kaip mama. Ir aš ją pateisinu kaip ir. Bet nes iš kitos daug pusės... rizikos. Nes tai yra, nes, bet kai gerai pagalvoji, iš tiesų, tipo, tai, kad tu esi Donatas Montvidas, žinoma, ta prasme, duomenis, darbštumas, talentas, visi dalykai, bet iš esmės, kiek žmonių gali pasigirti, kad neturi laisvų dienų gruodyje? Kiek? Trys. Visi, man atrodo. Jeigu tai pažiūrėjus... Jeigu apie šou biznį mes kalbam tik tais, tada nežinau. Bet iš esmės aš dirbu tikriausiai tiek, kiek kiekvieną dieną visi išdirba. Tik tais, žinai, ką noriu pasakyti, vis tiek keliasi 7 ryte, 5 grįžta namo. Aš tai vietoj kažkaip savęs per daug nesureikšminu. Jo, bet aš kalbu apie tai, kad gerai, tada aš iš kitos pusės pasakysiu, kad... Kad tai aiškiau suprast. Ne kiekvienas žmogus, kuris eina dirbti į darbą, aha. Į normalų darbą, į kurį aš esu dirbęs, pavyzdžiui. Aš esu dirbęs normalių darbų visokių. Aš esu dirbęs padavėjo, aš esu dirbęs skambučių centre. Aš esu dirbęs dalykų. Aš esu dirbęs su teneriu, tipo, nu, visus, aš esu dirbęs normalų darbą. Bet tipo, ką, apie skambučių centrą? Ne, nu, eini ir skambini, tai. Eini ir skambini. Tipo, ir klausi, detalių. Ir apsimetinėji užsieniečių gyvenančių Londone ir bandai žmonės įtikinti, kad jie atsakytų į tavo klausimus. Okay. Market research. Okay. Ir aš būdavau Justin Ripley. Aš manau, kad vėl mes gal peršokam greitai, toksai mūsų minčių srautas, bet tos skirtingos patirtis dirbant skirtingus darbus, pavyzdžiui, man padėjo irgi labai aiškiai apsispręsti ne ką aš noriu daryti, o ko aš nenoriu tikrai daryti. Tai, pavyzdžiui, aš pasakojau ir manau, kad tas, kas seka kažkiek mane ar skaito mano interviu, aš esu dirbęs irgi, pavyzdžiui, Akropolyje, Delano restorane. Mano mėgstamiausias restoranas. Ir galimai aš... Mūsų neremė Delano, beje. Kodėl jūs mūsų neremė Delano? Aš jūsų Delano direktor, Delano savininkė, aš tavo vaikus į koledžą išleidau, kiek aš pas tave esu išleidęs. Kodėl mūsų neremė? O mūsų remia Top Sport, švyturio nealkoholinis ir romantika, orgazmo investicijos. Ha, štai inkliuzas. O dovanos bus? Ką? Dovanos bus? Nuo kurio labiausiai norėtum? Apatinio? Trikotažo. Tu labiau apatinis ar viršutinis? Priklauso mano partnerio. Labai gerai. Tai tie skirtingi darbai lėmė tai, ko aš nenoriu daryti. Žinai. Dirbau šalia morgo Antakalnio ligoniniai, irgi nenorėjau. Šalia morgo? Aš gyvenau šalia morgo. Nu.
Pas mane buvo labai keistas reikalas. Oi, aš labai atsiprašau. Gal ir ne taip blogai. Tu papasakok apie save. Ne. Apie savo morgą. Tu papasakok, žiūrėk, you show me yours, I show you mine. Tu aš dirbau apsauginiu, labai paprastai, dirbau apsauginiu. Tu apsauginiu dirbi, nes... Buvau liesas, bet seselės, dirbdamos naktiniai pamainoj, niekada neprileisdavo manęs prie narkomanų, nes aš bražydavau autokadų tenais viską. Ir jos sakydavo, Donatėlė... Apsauginės, kuri, nuo kurios seselės gindavo tai... narkomą? Ne, nuo narkomanų tave seselės gindavo, o ne tu būtent, nuo narkomanų jas. Taip. Nes jos, aš būdavau jų numylėtinis. Tikrai, aš nežinau kodėl. Ir visos tos tetos ant tiek mane mylėdavo. Kaži, ir aš kodėl? Abipusiai. Bet tu ir žinai, aš... kad praėjo tiek metų, jį niekas nepasikeitė? Viskas taip pat. Jo, ir jos sakytavo... Nepasikeitė, viskas taip pat. Ir žinot, ir jos man manęs tik ateidavo auksnos ten. Nuo narkomanų mane abink. Ir jis sakydavo, žiūrėt, Donatėlį, tu sėdėk, mes susitvarkysim. Aš sakau, bet gal padėt, aš turiu šitą balionėlį. Viskas gerai, Donatėlį, būk ten. Ir aš sėdžiu savo, suprant. Jo, iš tikrųjų labai įdomi ir tai visa kita. Geras, bet mes užtat labai smagiai su muštiniu, aš jiems atnešdavau su muštiniu ir mes... O ką veikia... Aš dabar tik supratau, o ką veikia seselės morgė? Bet čia ne morgos, čia yra tas priimamasis Antakalnio. Morgo priimamasis. Ne, o morgo pastatas šalia. Ai, okay. Ir kadangi man tekdavo eiti rusiais apatiniais, tais sovietiniais, kur po apačią veždavo maistus ir panašiai, ten kartais rengdavosi bomžais ir žiūrkės bėgiodavo. Ir tenais yra susijęs su morgais ir vairiais pastatais. Labai šiaip įdomus toks voratinklis po pačioj pastatų. Jo, labai, labai įdomus. Tenais yra vežamas maistas. Ir žmonės. Ir žiūrkės, ir bomžai. Tasme. Skamba kaip vieta, kur aš norėčiau leisti laisvalaikį. Skamba kaip, žinai, kur dovanų kuponas. Taip, ta prasme, visiškai laisvalaikio dovanas. Taip, kur praleisk dieną su bomžais, žiūrkėm ir maistu. Čia kaip mano Adelė gimtadienio proga, žinai, išsinorėjo to siaubo kambario. Taip. Kitais metais jie pasiūlėsiu tą. Tai yra tobulas siaubo kambarys. Sakysiu, Adelė, palauk, galim sutaupyti, pažįstu tenai seselės. Taip. Nu tai žodžiu, kadangi su morgu suimta, dėl to ten vykdavo. Bet narkomanų užtekdavo to, kad ten būdavo vis laik magnetinės duris. Ir naktį ties tam tikrom valandom jos realiai veikdavo ir judėdavo. Ir aš kai sakau, kodėl niekas nepataiso, sako, tai jos pataisytos ir aš toks. Ir čia yra ne baris, iš tikrųjų čia rimtas dalykas ir jos sakydavo, iš tikrųjų taip yra, mes specialistus kviesčiam ir sako, ten viskas gerai, bet tiesiog, kadangi ten kiekvieną dieną miršta žmonės, iš esmės, nu, normalu, tai sako, ten yra kažkokie magnetiniai dalykai. Žmonės realiai išeina. Jo. Tai va tas būdavo toks man keista, praižai. Bet man keista, kaip žmonės, tipo, jau tu viskas, tu dvasia, tu jau gali eit per sienas. Ne, vis tiek mandagiai per duris. Čia tai gerai, žvalgai, jo. Prasme, vat, visgi parodo vidinę žmogaus kultūrą ir vidinę žmogaus kultūrą tiesiog ne to žodžio prasme, nes kalbam apie sielą. Vidinė, jo. Vidinė, taip. Ger, rimtai darinėdavosi duris. Jo. Ir tu matėjai. Aš nemačiau, kas pro jas praeidavo. Bet tu matydavai faktą. Jo, dėl to, kad mano būdavo stalas ir seselės po dešinę, kambariukas jų, ir priešais va tos va duris, kurios va taip pat sukos, ir jis sustoja. Ir aš tiesiog, jos, tušios prasisuka 360, aš taip žiūriu, bet nieko nėra. A, nu gerai, ir toliau savo. Wow. Tai toks būdavo neaukus dalykas. Bet seselis sako, normaliai, pamatysiu narkomano ateinančių, sako, ne taip bijos. Žinai. Va čia yra tikrasis, vat kaip man patinka, tuo pačiu metu man labai nepatinka, kaip mes elgiamės su savo šventaisiais žmonėm medikais, kiek mes, nu, tipo, kai, nu, žodžiu, čia neikime į tenais, bet iš kitos pusės man taip patinka bendrauti su medikais, nes jie yra tokie tobuli cinikai. Va pavyzdžiui, ką tik jūs stebėjote stebuklą, durys atsidarė pačios, ir ten sukasi, ten dalykai, vaiduokliai. Taip. Ir jos, tipo, ne, kol narkomanų nėra viskas gerai. Jo. Nes aš, tu labai gerai sakai, nes jos malonios man, bet jų tas šalto kraujiškumas savo darbo vietoje yra toksai, kur wow. Žinai, aš jaučiausi saugus šalia jų. Aš sakau, gal galit neužmygti dar kas nors, nepalygit manęs, žinai. O tai gerai. Toks biški vienas namuose vaivas. O gerai, o tu pavyzdžiui dabar jau tiki vaiduokliais ar ne?
Koks tavo santykis? Tas žodis vaiduoklis labai toksai iš pasakos paimtas. Bet energija, kažkokia ta vibracija einanti, dažniai... Vibracija. Man trūksta žinių, tai paaiškinti. Tai, jeigu aš kažką tai supratau iš vado, tai kad tariama yra vibracija. Vibracija. Bet iš esmės dalykai tikrai, aš jaučiu dalykais, kurių mes nematome, nes pasitikėti vien tik regą ir sakyti, kad pasaulis yra tik toks, kokį jį matome, arba girdime, tai būtų be galo siauras mąstymas, man atrodo. Man atrodo, kad yra daug daugiau, negu mes suprantame. Ir aš vat šitoj vietoj palieku savo galvoj daug laisvės. Tu agnostikas šitoj vietoj. Nebūti tokiam kategoriškam, kad sakyt, žinai, kad tai, ką aš matau, taip ir yra. Ką aš girdžiu, taip ir, žinai, jau... Ne. Nu, tu matai duris atsidarančias pačias, tai tipo... Jo, bet ten daug, žinai, daug spekuliacijų, kas tai galėtų būti, žinai. Nežinau. Esi matęs. Gal ten, žinai, kas galėjo būti? Seselė apėjusi ratu, kuri pastoji mane gazdindavo. Kuris sako, davai Donatėlį pagazdinti. Žiūrėkit, Donatėlis. Ir kas yra fantastika, jeigu jinai taip iš tiesų darė, tai aš labai didelę pagarbą jai turiu, dėl to, kad jinai niekada neprisipažino. Ne, niekada. Jinai... Va čia vat yra tikrasis pranksteris. Ja, ja. Tas, kuris tave išgazdina su vaiduokliais ir niekada nepasako, kad jis buvo ne vaiduoklis. Ir po to vaišino su muštiniais. Tai, valgyk, Donatėlį. Šiaip taip... Čia ne žmogiena. Taip ir buvo. Ir būdavo dar, aš didžiuoju savo trim nelegaliom vasarom statybos. Ten dirbau su tokiais dėdais. Jie būdavo dėdai. Kodėl dėdai? Dėl to, kad jie būdavo kažkur taip, nu, 60, 50 tokio amžiaus vyrai. Ir, o man buvo kokie 15-16, dirbu nelegaliai. Ir realiai po savaitės mane paskyrė tuo brigadyru. Kaip jis vadinasi, prarabu. Prarabu, tave paskyrė tų dėdų prarabu? Jo, aš buvau tų dėdų prarabu. O, shit, nes tu buvai vienintelis negerintis. Aš pradžioj galvojau gal dėl to, kad aš vienintelis atsinešu tų skanių šprotų. Žinai? Nu, žodžiu, čia būdavo tokia prabangos prekė. Šprotai. Mes iš to paties pasaulio, kur jo. Šprotai yra prabangos prekė. Jo. Ir... Iš tylos suprantu, kad ne, tik mūsų. Bet pati mintis, kad praėjus savaitę iš tikrųjų mane paskyrė tuo prarabu ir aš realiai buvau prarabas ir tada iš vieno dėdo atėmė bobketą ir aš jau antrą savaitę važinėjau su bobketu. Kaip tas dėdas į tave žiūrėjo? Jie pavydžiai žiūrėjo ir taip piktai mane kažkai per snarglys atėjęs. Eik tu savo, bet įsivaizduok tu tokį reikalą. Tu 40 metų dirbi strojkėse. Tipo, dirbi ir tvarkingai tenais kažką, tai ten čia nusuki, ten nusuki, visa sistema atidirbta. Taip. Čia vienoje stroji, čia viena pastatai. Objektų jau esi pristatęs dvacaką, tipo tenais jau pačių sudėtingi. Kažkurioj tai vietoj ateina sliekas 15 metų. Kiek to buvo? 15-16 metų. Vaikas. Kad realiai tinkantis tau net ne į vaikus, o į anūkus. Ir jis sako. Ir jam atiduoda tavo bobketą, dėl kurio tu dirbai 40 metų. O jisai net nesiruošė tenais dirbti, jisai tiesiog... Nesupranti, aš kai atvažiavau pirmom dienom, tai bobkatai buvo apversti visi, va taip va, ten, nu, bardakas buvo. Ir tu įvedėjai tvarką. Aš tiesiog man buvo labai nesmagu prieš tuos, kurie mane samdo. Aš nebuvau tas, kuris kalbėjau, ko jie nedaro, bet aš sakau, kad galim geriau. Žinai. Ir aš gal, žinai, o jie sako, vis tik sakai, tu sako, neskubėjo. Uždėk trinkelės ir palauk penkias. Ir taip sako, penkias laukia, penkias darai, penkias, kas čia per sistemą. O jie tokie kaip iš Sruogos dievų miško. Judi krūti, imituoja į darbą, visiems atrodo, kad dirbi, koks skirtumas. Vat tai. Ir man mums tai moka už valandas. Jo, ir aš gavau, kodėl, ne, ateini, padarai savo ir ramiai. Ir iš tikrųjų, ir po to aš ten atsidarbinu, bet buvo darbas nelengvas. Bet jie turėtų pretenzijų už tai, kad tu juos verti dirbti. Jie tiesiog nekalbėjo su manim. O tu kaip jautėsi tuo metu? Nes turėtų būti šūdinas jausmas, kai tu 15 metų bandai daryti tai, kas teisinga, ir žmonės, kurie daro tai, kas neteisinga, jaučiasi teisus tavęs ir tavęs nemėgsta. Buvo sunku. Ta prasme, jie tikrai, aš jiems nevadovavau, aš tiesiog dariau ir labiau sakydavau bendrinę kalbą, ką reiktų mums šiandien padaryti. Bet nesakydavau, žinai ką, tu eik tą daryt, taip aš negalėjau. Aš tai žinai. Bet čia dar labiau užpisa, žinai. Tas, kuris...
net neliepia, nes tada tu gali tipo pasakyti, eik čia kažką, o čia tas, kuris tipo dar motyvuoja. Oi, aš tikrai buvau rakštis... Užknisantis žmogus tu buvai, aš tau galiu pasakyti tikrai. Tiek. Jo. Geras. Tai va toksai, va, lengvas toks, jo. Ir tada... Ir paraleliai... Tavo tėvai bijojo, kad tu netaptum vestuvių muzikantu. Jo. Tai yra... Ir ką jie dabar sako, kai tu esi vestuvių muzikantas? Mamos tai klausia, sunelė, ar tu pakankamai uždirbi pinigėlių, ar tau užtenka, ar tau duoti? Ir aš suprantu, kad mamai labai svarbu, kad jos sunus, žinai, nebūtų gatvėj. Taip. Svarbu, kad jis turėtų ką valgyti, galėtų išlaikyti savo šeimą. Jai labai svarbu, kad jos sunus šitoje sistemoje būtų, nu, aprūpintas. Ir aš sakau, mamytė, viskas gerai. Sakau, žinai, viskas gerai. Jau gali, nu, sakau, gali apie tai per daug negalvot, žinai. Tai jinai, čia jos pagrindinis momentas. Faktas, kad jinai mato mane laimingą ir jinai dėl to džiaugiasi. O buvo labai sunku jai priimti tai, kad tu kažkurioje tai vietoj tipo nusprendė, kad tu nebebūsi aplinkos inžinierius. Labai sunku buvo. Nes aš įsivaizduoju... Čia buvo sunku netgi mano ir tėčiui. O tu pasakėjai, kad tu eini... Kokia buvo situacija tavo? Ar tu tiesiog nustoji vaikščioti į paskaitas? Ar buvo pokalbis? Aš nuėjau į dekaną. Dekanas, ar ne? Yra toksai... Dekanatas, jo, pas dekaną. Pas dekaną nuėjau. Ir aš su juo pakalbėjau, nes aš jaučiau, kad vienintelį argumentą mamai, kurį galėčiau duoti, tai, kad pats dekanas kažkokiu būdu, žinai, išprovokuočiau pasakyti, kad žinot... Tu nuėjai išprovokuoti dekano, kad tau raudoną kortelę parodytų? Aš taip nesakiau. Bet aš nuėjau su tarp... Starom gaidį! Ne, bet aš miškį kitą pusę paėmiau, nes aš paraleliai pradėjau dalyvautame projekte. Ir man labai pasisekė, jog dekanas stebėjo ir buvo gerbėjęs to projekto. Ir kai aš nuėjau, aš sakau, labą dieną. Ir sakau, žinot, labai svarstau apskritai dėl mokymosi, ar baigti, ar nebaigti. Nes sakau, šiuo metu ir kalbu liktais jis manęs, kaip ir nežinotų, nes tik pradėjau. Sakau, galvoju, galbūt kažką kitą, kokį gyvenimą daryti, jis mane žiūri taip. Sakau, žiūrėk. Ir vat, atsimenu tą jo tokią, žinai, charizmatišką atsakymą. Jis man, aišku, čia gal ne pažodžiui, bet pati esmė, sako, žiūrėk, sako. Yra žmonių, lygiai taip pat norinčių studijuoti aplinkos inžineriją, kaip tu dainuoti. Sako, neužimk jų vietą, sako, eik ir sako, daryk tai, ką tu nori daryti. Ir aš galvojau, negaliu patikėti. Ir man šį čia buvo, aš išėjau, jau su šypsina dar nepasakęs mamą ir tėčiu, bet aš jau žinau atsakymą, kad aš jau nebesimokysiu. Tai man nereikėjo artimo žmogaus, man užteko vieno žmogaus protingo atsakymo, kad toks pats yra kažkur tai stringa žmogus, kuris su akinukais galbūt, aišku, čia dabar stereotipas aplinkos inžinierijos, bet kuris... Nerd. Jo, bet kuris nukaifuoja savoj formai toj profesijoje, kaip aš scenoje. Ir kokio teisę dabar aš turiu čia mokytis dėl diplomo ir užimto žmogaus vietą. Aš gau, fucking, tipo, jis teisus. Ir tada man nebuvo jokio abejonių. Aš paskambinau mamai, jinai apsiverkė, man atrodo, ten buvo tokių momentų. Ai, tu išsiskyrėjai telefonu? Jo, ten buvo toksai, kur, žinai, padėti ragelį ir mes ilgai nekalbėjom. Geras. Ne tik, kad ilgai, bet, nu, jai buvo skaudu. Tai prim. Bet tu žinai, kad jisai sužaidė tavim? Kodėl? Nes tas čivakas, nu, A, nieks, nu... Nenori studijuoti aplinkos inžinierijos? Ne, plano A, tipo, aš būsiu aplinkos inžinierijos. B, tas čivakas su akinukais, kurio tu vietą užimi, jisai pistojo antrų numerio, jam nereikia tavo vietos. Tavo vietos reikia tam čivakui, kuris į politikos mokslus neįstojo ir čia jo planas B. Taip, kad tu realiai apsaugojai dar kažką tai nuo įstojimo į nenorimą profesiją. Bet net ir tai visai gerai. Ir tinka ir tai pažiūrėti tai, kaip tu pasaky. Ne, aš jokauju. Aplinkos inžinieriai yra labai cool. Viskas tam fainiai. Bet ant jo. Kiek išmintingas dėdas pasitaikė tau, ką? Labai, nes jis galėjo mane, jis kaip tik galėjo labai pakeisti situaciją ir pasakyti, kad nemesk, pabaig, dar pasimokyk, pakentėk. Taip. Ir bla, bla, bla. Kaip manai, kas būtų pasikeitę? Tik būtų laiko klausimas. Būčiau suradęs kitą dekaną. Nerimtai. Aš iš kitos pusės būčiau ieškojęs žmogaus, kuris vis tiek pasakytų tai, ką man reikia išgirsti, ką aš noriu išgirsti.
Taip. Aš tiesiog gyvenime kartais, kaip galbūt be nuskambėtų egoistiškai, bet gyvenimas man kartais ir yra, jog aš iešku žmonių, iš kurių nori išgirsti tai, ką nori išgirsti tam, kad galėčiau judėti į priekį. Tiesiog man reikia tai. O kas yra tavo, jeigu taip reiktų įvardinti? Vat, pavyzdžiui, man labai smagu yra. Aš pats gyvenime labai vertinu žmonės, kurie atsiranda tenais iš niekur, bet su kuriais tu randi kažkokį tai klikt ir jie tampa tavo mokytojais. Mhm. Kas buvo tavo vat, didieji mokytojai gyvenime? Hmm. Nes pavyzdžiui, aš vat, tavo, nepaisant to, kad jūs ko gero tik tai vieną šitą pokalbį ir turėjot su dekanu, ne? Tokį vat asmenį. Jis buvo vienintelis. Vienas vienintelis, bet jisai paliko labai gilų pėtsaką. Aš atsimenu. Ir tai absoliučiai. Bet tai galima sakyti, kad jisai tau davė tą vertingą patarimą. Žinai, vat aš kalbu apie vertingus patarimus, kuriuos tau yra žmonės davę. Tikėti, netikėti, taip, sutikti, atsitiktinai, taip, planuoti. Žmonės, kuriuos tu galėtum įvardinti maestro mokytojais. Jo, vieni yra labiau tokie trumpalaikiai, kaip šiuo atveju dekanas užteko vienos frazės. Ir žinai, čia kaip vieni pavadytų, kokio dievo apraiška to momentu to žmogaus kūne, vat apsireiškia ir šitoje vietoje jinai mane paveikė, nu žinai, ir pasikeitė mano likimas, tarkime, bet kiti yra mentoriai mano iš tikrųjų ilgesnio gyvenimo tarpo, nu, to. Tai pas mane buvo kovų menų mokytos treneris, su kuriuo mes ne vienerius metus irgi gilinom tą budistinę filosofiją, gilinomės į ją, kovų menų truputėlį praktiką, kvepavimo momentai, meditaciniai dalykai, kažkuria prasme, aš įsivaizduoju, vat, jeigu taip dabar minčių sraute, ką aš jaučiu, vat, tas kovų menų treneris kažkuria prasme pakeitė mano tėtį. Tai reiškia, kad tėtis kaip mentorius man buvo labai svarbus irgi. Jo filosofija, nuo mitybos iki vertybių prasme, kuria prasme, kad jis laikė eidavo gint silpnesnius. Pas jį tas brožas būdavo principinis, eid ginti, jis eidavo prieš šešis stot. Jisai visą laiką valgydavo avižinio košio, nežinau, kiekvieną rytą, 40-30 metų, jis niekada nekeičia šitų įpročių. Jisai turi savo kategorišką nuomonę, jis visai sportuoja iki šiol ir turi savo principus. Ir va, didžiulis mentorius jisai man. Mama lygiai taip pat, bet iš jautresnės pusės, iš tos, žinai, ramesnės pusės. Tai, sakyčiau, šitie dalykai, jo, bet šiaip, gyvenimo situacijos ir yra, patirtis tai yra šiaip tai mokytojas, jeigu tai paėmus. Gyvenimo patirtis tai yra coach. Paulo Coelho. Ką? Paulo Coelho. Čia kažkas... Gyvenimo patirtis tai yra mokytojas. Taip, kažkas yra pasakėtas? Ne, bet tai yra toks bičias, kuris taip galėtų pasakyti. Ai. Nesi skaitęs Paulo Coelho? Ne. Aš tave gerbiu dar labiau. Ne, tikrai ne. Protingai pasakiau. Jo, tenais yra tiesiog toksai bičias, kuris rašo knygas ir tenais toksai dabar jau yra tapęs memu dėl to, kad tokios, žinai, gilios mintis, kurios per pigės influenceris tapo nuvalkytomis. Okay. Bet taip, tai yra... Iš mano lūpų tai neskambėjo taip pigiai. Ne, tu labai išmintingas esi vyras. Ne, iš tikrųjų taip yra, jeigu tai paėmus... Ta kelionė gyvenimo, tai, vat, žinai, jeigu tu sustoji, tu nustoji mokytis. Tai šiuo atveju tas judėjimas ir yra mano paties savęs lavinimas. Ir kaip bebūtų sunku, tai yra pamokos. Tik tais taip. Ne, o žinai, pamokos. Jeigu tu nustosi, tu mirsi, tai žinai, ką reiškia? Kad tu esi šou biznio ryklys. Palauk. Reikia man pagauti. Nes ryklys turi visą laiką plaukioti, nes jeigu jisai sustotų, jisai mirtų. Bruh. Man ką tik pradėjo. Man šiurpas prabėgo. Man ką tik... Čia kaip parašau gerą dainą, panašiai. Man ką tik pradėjo kikint grybai. Eik tu. Bet žinok, nunešė kažkur tai. Čia mane viena taip? Ok, žiūrėk, padarykime taip tada. Aš turiu
vieną ypatingą knygą pasiruošęs. Mes ją aptarsime, tačiau mes tai padarysime jau visai netrukus, nes žmonėms reikia duoti parūkyti. Tai ponios ir ponai, po lygiai vienos cigaretės mes grįžtame čia. Su mumis svečiuose yra Donatas Montvydas. Padarykite triukšmo! Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – kazino lošimo automatai. Top Sport – ruletė. Top Sport – stalo lošimai. Top Sport – lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Meistriškumas – tai neprarasti improvizacijos. Net jei turi sekti juodu ant balto, sugrok tai naujai. Kūrybiškumas ir geras skonis ne kiekvienam duoti. Todėl geriems tik plojimai, o geriausiems ovacijos. Kaip užstrigusi plokštelė nieko naujo nesugros, taip ir pasikartojantis meistras nepasieks didžiosios scenos. Švyturys – tai, ką sugebame geriausiai. Daugiau nei 4000 prekių investavimo į jūsų intymų gyvenimą. Rinkitės orgazmo investicijas elektroninėje parduotuvėje Romantika LT, nes jos atsiperka iš karto. Romantika LT – orgazmo investicijos. Jūsų gerumas jau veikia. Jūsų lietuviškų širdžių šiluma ir šviesa jau Ukrainoje. Спасибо вам, что вы помогаете. Jūsų gerumas jau dabar šildo pabėgėlių ir humanitarinės pagalbos centrus. Dėkujemo! В раю. Ir tai tik pradžia. 1409. Jūsų aukos kiekvieną dieną virsta šiluma ir šviesa. Padėkime nugalėti šaltį ir tamsą, sušildykime visą Ukrainą. Hei, hei, hei! Hei, hei, hei! Ponas ir ponai, su mumis yra Donatas Montvydas! Žiūrėk, iš karto mes padarysime taip. Aš dabar įmesiu story. Jeigu jūs norite užduoti kažkokį tai klausimą Donatui Montvydui, aš dabar iš karto įsimesiu story pas save. Tu nieko prieš, jeigu aš pas save įsimesiu? Būtinai. Ir aš tiesą pasakius, man, aš turiu kažkokį silpnybę, gerąją prasme, man taip patinka atsakinėti žmonių klausimus. Ne dėl to, kad tavo būtų neįdomus. Oi, mano labai neįdomus. Ne, ne. Įdomus. Taip, du neadekvatus. Mes, jeigu būtumėm... Mes būtumėm puikiai konkurencija dviem Donatam. Du neadekvatus. Du neadekvatus. Tai va, žiūrėkite, aš dabar įmetu į savo story ir jūs galite užduoti klausimą Donatui Montvydui. Paaukšti. Yes, taigi, Donatai Montvydai. Ai, palauk, Donatai Montvydai. Aha. Vieną sekundę. Žinoma. Užtemk laiką. Tempiu. Vis dar tempiu. Kaip jūs laikotės, kaip jūs nuotaikos? Gerai? Bičiuliai, jūs žinot, ar tai mano koncertas? Yra puikia proga. Kas jau turit bilietų? Turit kas nors bilietų? Taip. Aš reklamavau tavo laidą. A. Mano laida, kuri vyks Žalgirio arenoje? Jo. Ruošiesi jau? Labai. Labai. Bus šokių? Aš, va, Justinui irgi minėjau, kad po šito filmavimo keliausiu šokti. Šokių repeticija, kuri vyksta jau nuo 10 vyks. Tai labai viskas intensyviai. Bet tu sutiksi su manim, jog procesas tai yra tai, dėl ko mes tai darom. A ne? Procesas yra labai svarbu. Svarbiausias dalykas. Bet tas momentinis įvertinimas, medalio užsidėjimas, jis yra... At the end of the day jis yra toks man asmeniškai nereikšmingas. Jis reikalingas tik tiek, kiek tai patenkina, pavyzdžiui, mano klausytojus. Žinai, kada tu kažką atsiemi. Jis labiau skirtas jiems. Man tik procesas. Bet tai yra, bet tai ir ko gero ir atskiria, kas tu esi dienos pabaigoje, nes vieni yra biznėje dėl to, kad nori šlovės ir pinigų. O aš visą laiką kažkaip tai laikiausi tos nuomonės, kad šlovė ir pinigai yra subproduktas. Tai yra pjuvenos. Tu esi lentpjuvė. Taip.
Tu esi lentpjuvė, kuri gamina lentas. Pjuvenos yra tas antrinės produktas, kurį tu gauni, kurį tu gali supresuoti ir breketais parduoti papildomai. Bet tu niekada neturi pamiršti, kad tu esi lentpjuvė. Ir tavo biznis yra lentos. Ir jeigu tu... Ir, biški į filosofiją patempė. Ne, ne. Lusi, galbūt man reikėjo tik tai vieną porciją tų grybų kalkių. Šakės. Bet šitoj vietoj... Labai įdomu klausytis. Bet šitoj vietoj, man atrodo, kad labai daug žmonių yra biznėje dėl blogų priežasčių. Ir aš manau, kad tai nėra... Tai nėra blogas dalykas, dėl to, kad labai daug žmonių, kurie nėra, kuriuose negyvena muzika, užsidirba labai daug iš muzikos. Ir tai yra labai gerai. Aš labai džiaugiuosi. Kiekviena sėkmė aš labai džiaugiuosi. Tikrai taip. Tačiau, jeigu mes kalbame apie ir nesvarbu, ką tu darai, bet muzikantai, nu, tipo, iš viso bendrai paėmus, kūrėjai, yra pati esmė yra sėdėjimas ir kūryba pati yra kova su savimi, toksai džihadas vidinis, kur tu sakai smegenims duok, jos tau sako, n-n. Ir tu sakai, tu man duosi, ir jos sako tau, pažiūrėsim, ir dienos pabaigoje tu esi prievartautojas, nes tu turi išprievartauti iš savo smegenų kūrybą, ir kai tu esi muzikoje, muzika visą laiką yra tas reikalas, kurį tu turi prisiminti, kad tu jai tarnauji, o ne jinai tau. Taip, taip. Tai čia yra pirma pralės dalykas. Aš visą laiką savo kartoju, ar jaučiu tą pačią melę ir aistrą ir tą jausmą užsimerkus, kokią aš jausdavau būdamas 5, 6, 8, 9, 10 metų su MP3 grotuvėliu, ausinėmis ir to šūro mikrofoniukų tokių laidinių. Ir aš ar vis dar tą jaučiu draivą, nes tuo metu aš tikrai negalvojau, žinai, aš galvojau apie pilną Vemblio stadioną, bet ne kontekste pinigų, ne kontekste šlovės, o kontekste to pojūčio, žinai, nes aš matydavau Fredžio Merkurio koncertą. Taip. Ir aš jausdavau, ką jis atrodo jaučia, ir aš galvojau, aš taip noriu. Ir vat, kai aš darau savo koncertus, nepriklausomai, ar tai būna didesnis koncertas, ar tai būna mažesni, tas jausmas užsimarkus, jis yra identiškai tas pas. Iki šiol, šios dienos, dėl ko aš labai džiaugiuosi, aš labai to didžiuojos. Ir aš žinau, kad tu tą gali labai greitai pamesti. Dėl to su to tenka labai daug ir dirbti. Bet tas jausmas mane vis dar yra. Ir tai yra nuostabu. Žinai, gali būti kotletas, gali būti vynas, gali kažkas čia būti, bet... Kai tu galvoji apie Vemblį, tu kartu galvoji, ar tu galvoji apie tą jausmą, kokį tu jausi tada, kai tu stovėsi prieš tos žmonės, ar pas tave galvoje yra sisteminis planas, kurį tu, tas kelias, kurį tu turėsi nueiti iki to Vemblio? Čia geras klausimas. Aš kaip ir, ne kaip ir, aš labai noriu iki ten nueiti, bet tokio sisteminio plano kaip po neturiu. Well, there's your problem. Jo, nes kada tu jo neturi, tai kaip tu iki jo nueisi. Bet faktas, kad tam tikri strateginiai dalykai mano galvoj sukasi, nuo ko reiktų pradėti, kur važiuot, su kuo pabendrauti, žinai, ir panašiai, jie kaip ir yra. Bet tas vaikiškas pirminis tas įspūdis, jis irgi yra, taip. Kur tu tiesiog matai ir tu tiesiog džiaugiesi. Bet tai eina iš kažkada, taip, mes dabar laikome mikrofonus, bet iš esmės tai prasideda nuo dantų šepetuko ir veidrodžio vonioje. Taip, taip. Nes kiekvienas... Šiaip aš įsivaizduoju, kad ne kiekvienas, bet dažnas žmogus vis tiek su tuo šepetuku... Padainuodavo. Nu taip, tas toksai, kur... Ejo! Aš tai tikrai. Arba Tomo Kruzo tas išrežimas, žinai, su marškinukais ar knėjais. Taip. Bet gal ir ne visi, aš galvoju. Jūs taip irgi darot namuose? Aš manau, kad daug žmonių daro taip. Kažkaip visi labai tylė. Drąsiau, darot ar nedarot? Dainuojat? Man atrodo, kad dainuot vonioje iš esmės tai yra... Jo. Taip. Bet aš galvoju, kodėl taip žmonės daro? Ar dėl to, kad jie galvoja, kad jie iš esmės gerai tai daro? Ar tiesiog tai yra kažkokia išlaisvinimo tas momentas? Va, dainuoji savo, žinai, kaifuoji, čia kas yra? Kas tai yra? Aš galvoju, kad tai yra geras... jausmo simuliatorius, žinai, tipo, mm-hmm. čia kaip žaisti kompiuterinį žaidimą NBA 2K23. Tipo, kur kai tu žaidi NBA in PlayStation'o,
tai suteikia simuliatorių tos emocijos, kurią tu galėtum patirti realiame gyvenime, bet tai yra, nu, tai... Bet tai yra neįmanoma, tai nes yra tu neįmanoma. Neįdėsi. Nu, vėlgi, žinai, aš bet... tai dar vis galvoju, kad paskambint. Iš NBA, sakys, Justinai, matėm tave kieme mėtantį, kaip tau skamba 5 milijonai per metus, ir aš sakysiu, aš turiu pasitart su šeima. Aš noriu tave įspėti, jog tu... Vadinasi, vis dar simuliacijoje. Lebronas žaidžia, vadinasi, ir aš galiu. Lebronas 8.4, aš 8.5, žinai, tai... O, prašau. Tai man dar viskas prieš akį. Aš tavim tikiu. Ačiū. Ačiū tau, Donatai. Bet aš supratau mintį, jo. Bet man, pavyzdžiui, labai, labai įdomi yra tavo istorija, dėl to, kad... kokybės atžvilgiu, nu, tu esi ne tik tai atlikėjas, tu esi ir kaip tu esi ir kūrėjas. Tavo, palauk, kokia tavo buvo pirma daina, kurią tu 13 metų parašėjai ir po to jinai, Leisk mylėti stipriau buvo viena pirmųjų mano baladžių. Jo. Bet mano pirmasis kūrinis išleistas buvo toksai Padėkit. Ir jeigu kalbant apie jį, mes dainą Padėkit, aš nuėjau įrašinėti su Mario Basanovu, Mariju Adomaičiu. Mhm. Ir tuo metu jis mane priglaudė ir sakau, aš turiu dainą, jinai vos ne 6 minučių. Ir aš sakau, ir tuo metu pasibaigęs projektas, mano pažintis su Dainiumi Pulausku, klavišiniu, džiazmenais visais, Šinkarenka, Halikovas, Brazaitis, Amžinatilisis. Ir mintis tame, kad aš sakau, Mario, aš noriu, kad viskas būtų gyvai. Ir jis taip, Mario sako, bet tu supanti, kad tai nesinglas. 6 minutės, gyvi instrumentai, aranžuotė, harmonija patėgusi. Ir lygiai tą patį Queen'am sakė apie Bohemian Rhapsody. Ja, nu, va, iš tikrųjų, ta diena iki šiol ir yra, kur jinai yra, bet tai buvo, viskas tvarkoja, bet man tai buvo mano terapija ir toksai, kaip aš ją vadinu, ta diena buvo išpažintis man. Ir čia buvo mano tas pirmasis įrašas, kurį mes kartu padarėme. Ir tai buvo nuostabi patirties. 6 minučių. Per kiek tu turi... Kiek yra skaudu kūrėjui? Dėl to, kad nu, visos dainos yra tokie... Nu, kaip, vis tiek tai yra tavo smegenų produktas, tai yra tavo vaikas. Taip. Tai ir kai tu pasileidi, taip, ir vieni būna sėkmingi, kiti būna... Vieni tampa kažkuo, kiti tampa nieko. Taip. Kiek sunku yra... suvokti, kad ta daina, kurią tu galvoji, kad čia vat jau tu sudėjai, nes tu sudedi viską, tu sudedi tikrą jausmą, taip, tikrą emociją, ir klausytojas sako, meh. Pradžiai gal mane tai žeidė, nes tas toksai labai siauras mąstymas, sėkmės savokos, žinai, gros radijo stotis, oh wow, tada tai yra gera daina, arba oh wow, patiks masiai, tada tai yra gera daina. Tik dėl to, kad hitas man netampa mažiau geresnė ar prastesnė. Čia būtent aš dainas lyginu su vaikais. Tai dėl to, kad mano vaikas vienas atlėpausis, arba tenais viena koja trumpesnė, dėl to aš mažiau jų nemyliu. Tai aš jas žiūriu labai asmeniškai. Mane pradžioj labai žeidė, kodėl, pavyzdžiui, jos ale neįvertino. Bet tada aš suprantu, palauk, kaip aš galiu pirštą dainą žmonėm. Žinai, arba jie pagauna, arba jie nepasigauna. Yra dar yra momento laiko nu, dalykai. Ta, kur su trumpesnė koja pagauti lengviau. Nu taip, aš žinai. bet pati mintis. Iš karto peršoko mintis. Plak. Tai ką noriu pasakyti, kad... Ką norėjau pasakyti, žinai? Kad myli kad visus ne, vienokai. Kad manęs tai ne... Jo, kad manęs tai nežeidžia absoliučiai, bet... Bet aš suprantu, kad kartais ir ta pati viena daina, kuri yra galbūt negrojama radijo stoties, vis tiek atsiranda vienas kitas klausytojas, kurį labai paliečia. Ir dėl to aš esu labai laimingas. Jo. Tikriausia taip. Man labai įdomus yra reikalas dėl to, kad tu turėjai... Ir plus kitas svarbus dalykas. Kuo toliau, tuo labiau aš suprantu, kad įtikt publikai ir stengtis tik dėl jos būtų neteisinga savo paties atžvilgiu. Nes tada gaunasi, kad aš tam, kad įtikti jum, man reikia išsižadėti savęs. O kaip aš galiu būti nuoširdus jūsų atžvilgiu, jeigu aš tik diskursiu tą, ką jūs norit girdėti.
tai būtų neteisinga. Ir kuo toliau, aš tik dabar suprantu, kad savo gyvenimo eigoje iš tikrųjų aš didžią laiko dalį taikiausi. Ne dėl to, kad man tai nepatiktų. Tiesiog tai buvo mano ieškojimas. Ir bandžiau suprasti savo gyvenimo filosofiją su jumis, bet su klausytojais. Jumis turimi savo klausytojais. Bet dabar aš suprantu, kad atsiprašau, manęs paprašė mikrofoną laikyti arčiau. Ir dabar tu prisiminėjai. Tikiuosi, kad girdėjot prieš tai, ką sakiau, nes nepakartočiau. Bet dabar aš suprantu, kad aš turiu daryti tai, kas man patinka. Ir tą aš linkėčiau kiekvienam jaunam žmogui, savo vaikams, kad mažiau taikytis, labiau klausyti savo širdies, eiti ten, kur, žinai, kur tu jauti, nes ten yra tavo autentika, tavo tas individualumas. Ir čia atveju, kai nesueina daina, aš suprantu, kad nesuėjo, tai nesuėjo. Padarysiu kitą dainą, bet aš padariau tai, ką aš norėjau padaryti. Ir tai labai svarbu, būti ištikimam pačiam savo. Čia lygiai taip pat, kaip svarbu mylėti save. Žinai, ir viskas nuo to prasideda. Plojimai buvo vietoj labai. Ok, o jeigu toksai šiek tiek intimesnis ir asmeniškesnis ir... Apie mūsų... O buvo dainų, kuriom tu netikėjai? Nes vėlgi, kiekvienas dainininkas, jisai turi savo kelią, kuriame tu dainuoji dainas, kurias tu sukuri, bet kokiu atveju būna dainų, kurios įkrenta tau ant kelių visiškai netikėtai. Buvo dainų, kurias tu turėjai dainuoti, kuriam tu netikėjai? Kad jūs neturėjot, aš tikiu. Ne, žinai kaip yra, visos dainos, kurios mano parašytos, ypatingai tą akimirką ir išleistos, ir tas final production yra padarytas, aš tikrai tikėjau, kad tam kontekste, tuo metu tai yra tai, ką aš norėjau padaryti. Bet ne visas parašytų. Bet aš suprasdamas tą kitą kurėją, klausydamas, pinatarbiaudamas su tais pačiais švedais, tu gaudavai visą laiką laisvę pasirinkti, ką tu dainuosi, o ko tu nedainuosi. Absoliučiai. Šitoj vietoj, kadangi aš savo karjerą pradėjau dirbdamas nepriklausomas, va, padėkit mano vasarą, leiskime lėt, norim dar netgi dalinai buvo, man atrodo, išleist panašiai, bent jau sukurta, dar kai aš buvau nepriklausomas atlikėjas. Tai aš jau tada, mano viena iš sąlygų dirbant su vadyba, su vadybininku buvo, kad šitos dalies nieks neįtakos mano. Ir aš galėsiu, žinai, laisvai rinktis. Dabar aš vėl tapau nepriklausomų atlikėjų ir iš esmės šitas klausimas jis buvo niekada neliečiamas ir nekvestinuojamas. Žinai. Tai yra didžiulė prabanga. Čia yra labai daug. Aš, dievaži, kaip linkėčiau visiem būti šitoj vietoj, turėt, žinai, tą saugumo jausmą, kai yra žmonės šalia tavęs, kuriais tu pasitiki. Čia yra vienas dalykas, bet kitas dalykas leisti tai, ką tu nori. Ir, o ne leidybinė kompanija sprendžia, ką tu turėtum padaryti. Tai aš turėjau tokią galimybę ir laisvę. Faktas, tas geras klausimas, aš noriu grįžti prie jo. Yra tam tikrų dainų, kurių aš nedainuoju dabar. Pasakysiu tai taip. Kodėl nedainuoju? Nes aš jaučiu, kad su kiekvienu albumu pasikeičia mano soundas. Arba tuo metu man tas tekstas, kurį aš parašiau, atrodė fainiai. Dabar jis man skamba šiek tiek cringe. Žinai. Ir bet aš negaliu gėdyti savo praeities, nes praeitis padarė ir suteikė tai, ką aš dabar turiu. Yes. Ir šitoj vietoj yra tų dainų, kur mes galėčiau čia įvardinti kokios 5, 3, kur galvo, žinai, nenorėčiau užgirsti vakarėlį, žinai, kurio, pavyzdžiui, labai paprastas jausmas, aš taip labai save patikrinu. Tu esi fainam klube apsirengęs gražiai, viskas super, gražus žmonės ir staiga užleidžia tau tą dainą. Ir tu galvoji, wow, ne vieta. Oh, okay. Bet šiek tiek toks yra vidinis. Ir man iš vienos pusės, aš žinau, kad aš ne tai, kad neturėčiau taip jaustis, bet aš turiu embreisinti šitą jausmą, priimti tai, dėl to, kad tai yra mano praeitis ir aš taip tada mašiau. Ir tai parodo, kad aš augu, nestoviu vietoj, kas man yra dar svarbesnis rodiklis. Ir tiek. O ta patirtis ne vienerių metų lėmė, kad žinai, mano kūryba, kokia jinai yra šiai dieną, tai yra tai, ką aš sudėjau per tuos ištisus metus. Bet tas jausmas yra, kad aš vienu dainu, pavyzdžiui, nedainuoju tam tikrą prasme, nes aš jaučiu, kad ne vieta. Aš tau galiu prisipažinti vieną reikalą. Tu žinai, kad aš labai mėgstu tavo kūrybą ir aš fanas ir viską atmais. Bet
aš pavyzdžiui, kai išėjo tavo 17 su Džordžia. Taip, taip. Nekenčiau tos dainos. Nuoširdžiai, visiškai buvo man siaubinga daina. Aš galvoju, kodėl, Donatai, kodėl tu man tai padarėjai? Kodėl tu man tai padarėjai? Daugiau nekeisiu tavęs. Ir žinok, užaugant manęs tą dainą, tu tenais ta daina, ir dabar, vat, pavyzdžiui, aš būna save pagaunu, nieks nepasikeitė. Ir visiškai, ir sėdžiu savo, ir galvoju, pirštais baksnoju dangu ir pala, sakau, aš nemėgstu šitos dainos, kas čia darosi. Pasirodo visai nieko daina. Gal tie 15 koncertų, kuriuose buvai šiais metais. Na jo. Lėmė. Bet muzika kaip maistas. Kai man irgi ateina ir atviri žmonės pasako, kad kas jiems patinka ir kas nepatinka, aš pačiu galvau, ko tu ateini ir man sakai? Ką man su tuo daryti? Bet iš kitos pusės suprantu, kad žmogus labai jaučiasi, jis labai jaučiasi nuo širdžiai norintis pasidalinti tuo. Taip. Ir kai jis sako, kad jam patinka pizza, o man pasta, aš galvau, kodėl aš turiu ant jo pykti? Kai jam patinka 17... Tu to, kad jis yra iškrypelis. O jam... Kai tu drįsti, kai tau patinka. Jo, kai tam patinka, kol vakaras ilgas. Ir tokiu būdu aš logiškai suprantu, kad kažkokios pykčio ar nepykantos žiūrovai aš negaliu laikyti. Nes iš esmės muzika tai yra būtent ir asociuojasi man su laisvė. Arba tu nori klausyti, arba ne. Arba tave paliečia, arba ne. Ir galų gale, ar netiesa tame, kad dažnai muzika surezonuoja tais gyvenimo momentais, kai tau kažkas nutinka, tam tikra daina. Mm. Tai, ką noriu pasakyti. Pavyzdžiui, šiais metais ypatingai aš aplankiau daug privačių švenčių, be galo gražių. Ir 15 iš jų? Jo, kartu su Justinu. Aš sakyčiau, kad maždaug. Nes būdavo atvažiuoji į renginio vietą ir žiūri, o, šitas vėl. Ir jis vėl, irgi. Bet, jo, viskas labai gražiai. Mes galvojam apie savo bendros programos kūrimą. Negalvojam. Taip galvojam. Du neadekvatai. Ai, du neadekvatai. Galvojom iš tikrųjų. Ir ką noriu pasakyti, kad, pavyzdžiui, daina 17, tai buvo viena tų priežasčių, kodėl žmonės vien dėl šitos dienos norėjo mane matyti šventėje, kad išgirstų šitą dainą, nes šiuo atveju, kalbant apie vestuves, tai buvo jų tam tikras himnas. Ir jie, žinai, jiems surezonavo jų šventė su šita daina. Tai nuostabu, žinai, toks ir tai yra faina, kad tu dar vis turi... Tu vis dar turi užsakovą, kuriems rezonuoja 17, nes mano dažniausiai jau rezonuoja tik tai 39. Tai va, matai, aš apie tai, kiekvienas pasirenka, ar ne? Taip. Atsirenk. Moki du gaidelius visus. Nežinau, reiktų. Čia jau klausia, jau čia va. Jau čia reiktų iš... bandyti, bet aš tikrai dainuodavau vaikystėje, taip la. Du gaidelius. Aš jau moku viską. Balto žinus kūlė, dvi vištelės į malūną vežė. Ožis malė, kažkas pikliavojo. Oška. Oška pikliavojo, o šį trečią oškitėlę miltas nusijo. Turi? Tada. Viskas. Musė. Ai, o atsiprašau, ką tik tai išlaikiau. Musė maišė, odas vandens, tu man rodė, nešė, saulė vyrė, mėnesėlis, jepė. Tarp kitko dar choreografija buvo. Taip. Praleidom kažką? Buvo šypsena. Ai. O taip pro šalį pjovę? Pamiršau esminį dalyką, ką mokyta mokė. Taip. Čia kai sako, nu tau trūksta empatijos, gali nusišypsot. Ir kaip? Skausmo šypsena. Ką palaikai FIFA-je? Tu žiūri šiaip futbolą? Ne. Tu krepšinio žmogus, ane? Ne. Ar tu esi vandens riedulio žmogus? Aš kai supratau, kad nebetapsiu krepšininku, aš tiesiog man atsirišo karma su krepšiniu. Ir aš tiesiog, kada rinktinė žaidžia, aš pasižiūriu. Bet iš esmės, ir dėl sentimentų pasižiūriu MJ highlightus. Man tai duoda vaikystės dar to vaibą. Michael Jordanas tau yra... Oh, wow. Michael Jordanas. Tai yra... Geriausias visų laikų žaidėjas Michael Jordanas. Čia net nėra kalbos. Viltas Chamberlainas.
Michael Jordanas. 100 taškų, broli. Michael Jordanas. 50 taškų per rungtynės vidurkis be tritaškio linijos. Michael Jordanas. Jisai rengiasi žiauriai gražiai. 30. Jisai, jo sneakeriai nerealūs. Aš nekalbu, kaip jis elegantiškai metai tūkstančiai krepšį, moterų. Kaip jis įdėlioja. Tūkstančiai moterų. Čia pritempiniai. Aptarnaut. Ne, jisai yra gyrės, jis kažkada tai, man atrodo... Tai po 100 taškų ir 1000 moterų? Ne per vieną vakarą. 100 taškų per vieną vakarą, bet tenais jisai ar 10 000, sakėt. Tipo, ten pas jį nesvietiški kiekiai buvo. Tai dėl to jis man ir nepatinka. Ir nei karto neužsikrėtė AIDS, nepaisant to, kad nu, Michael... Šitasgi Magicas Johnsonius. Jo. Tai vo. Dėl to kaip ir... Apsimoka, žinok. Už jį būt, ne. MJ yra MJ. Tai vat nelabai. Futbolo, bet tu žinai, ne, kad tai yra vat čia vat šitoj vietoj mes, žinok, susipyksim. Man vienas iš nesamoningiausių argumentų, kurį žmogus gali padaryti, nu? Yra sakyti, MJ yra MJ. Ir tu pats sau susigalvok argumentus. Taip, ne, taip neveikia. Tu žinai, kad tai veikia. Dėl to, kad... Sakykite, koks galėtų būti, koks yra šių metų Lietuvos Respublikos biudžetas? Matai, biudžetas yra biudžetas. No shit. Ne, jeigu tu domėtume, jisai tai gal ir užtektų tokio atsakymo, bet kas yra su Michael'u, kad jisai va turi tą faktorių, kuris neapibūdinamas, vėl, aš sakiau tenais, bateliai, gražus jo stilius, bet jis turi tą swag dalyką. Jo vien ar jisai, buvimas. Ar tu nori... Žinai, kaip aš jaučiuosi šalia jo? Atsiprašau, ponas Lietuvos balso komisijos nary. Taip. Ar tu nori pasakyti, kad Michaelas Jordanas turėjo X faktorių? Kadangi aš jau nesu Lietuvos balso mokytas. Viskas? Tai aš galiu pasakyti, jisai turi tą X faktorių. Tikrai. Mm. Ne, jeigu rimčiau man... Gerbiami X faktoriaus prodiuseriai. aš jums... Aš toj palauk tave pramušiu. Važiuojam. Aš toj teurosiu darbą, normalų darbą, o ne tu tą savo pirli dalyką. X faktorius. Aš irgi esu visiškai už tai, kad geriausias pasaulio visų laikų žaidėjas yra Michaelas Jordanas. Jo. Vien jisai man suteikė vilties, kad ir mano karjera dar nėra baigta. Krepšinio. Bet tavo... Ai, ką aš apie tą krepšinio karjerą, jo. Čia kaip tu sakai, kad tu irgi tiki dar. Oi, ne, aš tai žaisiu NBA, žinai. tai aš kaip pasižiūriu MJ, aš vis taip pasimatuoju. Esi kad nors, bet tu nesi, ar esi dėjęs į krepšį? Tu esu dėjęs su teniso kamuliuku. Ai, su teniso kamuliuku. Idėjęs, esu idėjęs. Ok. Ne taip veikia gyvenimas, bet ok. Ei. Aš irgi vieną kartą esu idėjęs su krepšinio kamuliu į krepšį. Su krepšinio? Jo, bet aš visą dieną tam paskyriau. Aš sakau, tipo, man reikia turėti istoriją, kaip aš, kad aš esu, kad nors gyvenime įdė... Nes aš lanką pasiekdavau ir galvoju, aš įdėsiu. Tikriausia problema apimt kamulio, o ne? Turėjai, ne, aš... nu taip, tai toksai dalinis. Va, tai nes va. Aš realiai va, iki čia dašokdavau, bet problema su kamulio apimimu. Taip. Ir aš tada visą dieną dėliojau ir vakare, dabar esame, visą laiką vos ir vakare, aš supratau, kad niekas nepatikrins, jeigu aš meluosiu ir tiesiog išėjau namo. Ir tu nuo tada visiems pasakoji. Ir nuo tada, o ką, nu... Įrodik. Va? Įrodik. Mano žodis prieš tavo, o aš jaučiuosi puikiai. Viskas. Taip ir gyvenam. Taip. Aš gyvenu mele ir tuo džiaugiuosi. Ar esi... Man, pavyzdžiui, tavo yra... Tavo pačioje istorijoje yra nuostabus reikalas dėl to, kad tu buvai kažkurioj tai vienoj vietoj pas tave buvo. Tada, vat, kai tu pradėjai su švedais tenais, pas tave flirtas prasidėjo, visas tas Eurovizijos reikalas. Taip. Pirma Eurovizija, antra Eurovizija. Ir tenais tu buvo momentas, kai tu jau galvojai, kad galbūt jau čia vat ir yra tai. Mm. Nes kai mes kalbame apie patį show biznį, Kai tave verbuoja kažkokios tai kompanijos įrašų, duoda tenais tau susitikimus su kompozitoriais, jie nebūna šykštus pažadų. Jie nebūna, bet iš kitos pusės,
ką tu pasiruošęs jiem atiduoti, pavyzdžiui, pirmiems 5 metams vardan to, kad tu likusiu savo gyvenimą turėtum, žinai, aš tai vadinkit kaip tai norit, bet aš savo gyvenime nemažai dalykų, man atrodo, paukau su gastais dantim, kad matydamas tą galutinį tikslą. Tai jeigu tu manęs paklausi, jeigu, žinai, man reikėtų atiduoti net ir 100% pasauliniai kompanijai, aš atiduočiau 100% ir dirbčiau 5 metus. Už gražius. Bet jeigu žinočiau, kad 6 metai aš sėdėsiu gremiuose ir turėsiu galimybę dirbti su Fareliu, Timberlake'u šalia ir panašiai, tam, kad uždėti Lietuvos vėlę pasaulio žemėlapį. Aš tą daryčiau. Man, žinai, aš pažįstu save. Dabar visi, žinai, man nepatinka kontraktas ir visi kita. Teisingai, dabar leidybinės kompanijos iš esmės miršta ir labiau dominuoja nepriklausomi atlikėjai, bet iš kitos pusės reikia žiūrėti truputėlį į tolimesnę perspektyvą. Tai mano atveju Eurovizija padėjo šiek tiek užmėgst tos santykius su švedais, o švedai tai yra didžiulė muzikinė meka. Jinai antra po Amerikos. Antra po Amerikos? Jeigu aš neklysiu, net UK atsilieka. Ne didžioji Britanija, o švedai, nu jo, šiaip visiškai make sense, nes jie tenais yra kepykla absoliučiai kitų. Nes visi didžiausi produceriai, aš jau nekalbu apie Max Martiną, bet ten Shelbeck ir panašiai, ten kurie, wow, jie realiai visi dabar yra Kalifornijoje, dirba tenais, bet jie jau ir K-popą užkariauja švedai. Ir visi Rianos gabalai švedai, visi Black Panther garso tokeliai yra, Ludwig Göransson toks yra, nu žodžiu, you name it, bet kokį, ir ten pamastysit švedo pavardę. Tai iš esmės, ten buvo tokie 4 geri metai, kur aš sukausi ir bendravau, važinėjau studiją pas studiją ir kartais pas vieną, kur ten sėdi ir nieko nevyksta, pas kitą turėjau gerą patirtį ir išinėjau vieną iš gabalų savo, Ten Records studijoje, leidybinė kompanija, kuri dirba vat, su Icona Pop, su Zara Larson šiuo metu. Ir tenais, kaip tik aš sutikau pagrindinę CEO, tai buvo Ole Hawkinson toksai. Ir, kuris yra? Kuris yra CEO, yra direktorius tos leidybinės kompanijos. Nu, jis gali paskambyti bet kam šiuo atveju. Jeigu tu nori jo stogo, tai yra tas žmogus. Aš irgi turiu telefoną. Jo. Galėsim paskambinti po. Ir esmė tame, kad mes rašinėjom tą dainą ir atsitiktinai mes prasilinkėm su jo ir jis mane sustabdė. Sako, where you ask? Tipo, kur aš tave mačiau? Ir aš sakau, I don't know, žinai, aš susikuklinu visą kitą, sakau, maybe Eurovision? Yeah, you boy from Lithuania. Sakau, yes. Sako, what I do here in my studio, žinai. Ir tada aš jam sakau, kaip fucking tik su... Fucking your wife. Ir sakau, I'm working with... Gal tada ir būtų paėję. Ir tada sakau, I'm making beat with one of your producers. Nes kaip tik jo vienas produceris buvo pasirašęs kontraktą, kuris gamina tik beatus, daugiau nieko nedaro. Ir jis kaip tik darė mano dainai beatą. Jis vadinasi tarp kitko Another Lover. Toksai buvo. Ir čia pakankamai dar netaip senai. Ir jis susitiko, sako, listen, kai tu pabaigsi, sako, paskambink mano asistentui, jis davė man kontaktą, sako, mes susitiksim. Jo. Ir tada prasidėjo kažkas tas vos ne ar COVID-o momentas, ar kažką, tai čia pakankamai taip nesenai. Ir kada prasidėjo tie dalykai, tie kontaktai kažkuria prasme man nutrūko. Aš kaip ir juos turiu, bet tu negali skambinti staiga po laiko, tau vėl reikia kažkaip tai... Aišku, kad gali. Tiesiog 3 valandą nakties parašykėm, you up. Ir pakarto tai, ką tu pasakėjai. Broliai, tai aišku, kad tu jiems turi skambinti. Nu, tai va, davai, dabar paskambinam. Hello, this is... This is Donny Montel. This is... 2012, Baku. Kaip ten, kaip angliškai pasakyti 2 neadekvatus? This is... You know 2 unlimited? This is 2 inadequate. Tai va, taip reikia sakyti 2... Nereiktų versi, žinok, reiktų sakyti lietuviškai. 2 neadekvatus. Do you know what it means? We have your children. Give us contract or I send finger. Jo. Nu tai žodžiu. Ir žinai, ir atrodo, tu liktais... Nes, žinot, didžiai dalimis sėkmingos istorijos yra
Kai ateina kažkoks žmogus netikėtai kažkokioje studijoje, jie susipažįsta, įvyksta chemija, viens kitą įsimyli, dar kažką tai ir panašiai. Niekas nebūna dažniausiai suplanuota, tai yra sėkmingos istorijos. Dažniausiai, kai tu galvoji, nueisiu į tą leidybinę kompaniją, pakalbėsiu, dažniausiai nieko nebuvo. Nes aš Stokholme buvau ir Sony, ir Universal, ir Warner, ir atskirai prie apvalaus stalo kalbėjau, klausimės, va, žinai, jų tam ofise. Gerai, o kaip vyksta? O kaip, vat man įdomus yra tas reikalas. Nes Lietuvoje nėra labai daug žmonių, kurie yra turėję netgi iš viso tokį pokalbį, netgi pasiūlymą, netgi iš viso galimybę sėdėti tenais, kur tu sėdėjai. Aš sėdėjau headquarteryje, Warnerio. Kaip tai vyksta? Didžiulis pastatas. Iš esmės, nu, ateini yra... Tu pats ateini, nu, tipo, ateini ir, tipo, pačioj sakai, hello, have a round table? Mano susitikimas... I would like to sit and speak with your director. Ne. Kaip vyksta pats tas, nu, tu papasakau, prašau atveju, sistemą. Tokiu atveju apsauga tave palydėtų prie gatvės. Tas susitikimas buvo suarrangintas jau, nes tai tu nepateksi. Tu teisus, tu negali. Taip. Vienas vietinis žmogus, kuris padėjo man, jisai suorganizavo, kad toks, jie visi Piteriai ir Johansonai ten, kad Piteris mane su priimtų. T. Nu, žinai, jo. Piteris su T. Taip. Jo, aš tą turiu minį, Piteris. Nes, žinau, kaip yra tvarkomi reikalai. Šo biznė. Taip. Jo, tai ne tas atvejis. Nu, bent jau taip giliai mes nenuėjom dar su jo. Bet pati mintis... Nes ten pas juos visi Piteriai. Piteriai, jo. Ir mintis, kad... pamečiau mintį. Taip giliai nuėjau. Jisai... Ai, nu turi žinit, apsauga, sakai, aha, aš susirašęs tą ir tai valandai. Okei, jūs pirmis pasidėkite. Tu tenai susipažįsti su tuo, kuris tavo pasapą... Taip. Tada jisai tenais praneša, kad va, žiūrėkite, tavo pavyzdžiui... Kai jau arrangino tau tą visą reikalą, tu turėjai kažkokį tai portfolio taip, savo muzikos, taip. Kurią tu nusiuntėjai tenais, kurią jis parodė kažkur. Jūs tai, nesunčiau, tenais, tuo metu video tai buvo failas, jo. Garso failas, jo. Kaip tai vyksta? Iš esmės, OSB su visa įmanoma medžiaga, video, klipai, fotosesijos, galimas aprašymas, bet irgi negali būti per ilgai, nes yra be galo nuobodu, yra tam taip. Tikros taisyklės. Ir max 3-4 dainos, nes daugiau irgi nebeįdomu. Kokios dainos jie? Aš leidau visas, aišku, angliškas. Tai buvo manos ir Move Your Body, ir Screw Me Up, I've Been Waiting For This Night, nes tai buvo po antros Eurovizijos. Taip. Ir manos daugiau, nu, reiktų... Dabar tokių net neturiu, bet manos gal ne šitie trys ir buvo. Ir aš su jom nuėjau, ir mane pakvietė, ir kada tu eini vis laik į studiją, va tokią, headquarterio, kas yra labai faina, nes juose visą laiką kabo šitie vadinami plaques. Vadinasi, tie diskai platininiai, deimantiniai su atlikėjais. Nes dažniausiai, kai gabalas streame pasiekia ten milijardą ar kažkiek, tai visi, kas susiję prie songraitinimo arba leidybinio kompaniją, visiems išduodami šitie... žinai, tie diskai didžiuliai įrėminti. Ir kada tu įeini į tą studijas, tu ten toks vaivas ir yra, kad viskas iškabinto tipo jų atlikėjais. Bet turim ne Čyranas, ten, žinai, ne tik Švedijos, nes ten, žinai, headquarteris, tai žinai, labai spūdingo, tu ateini ir tu jau jaudinės ir tave pakviečia į kambarį, kur yra surroundinė aparatūra, aišku, yra ir stereo, nes tau nebūtina surroundinė klausyti iš esmės, ir apvalus stalas ir tu bendrauji kalbėsi, ar ekranai, televizorių, pasižiūrėti ir panašiai. Nu ir viskas, ir realiai prasidėjo mūsų toks, kaip pokalbis, žinai, aš jam parodžiau, žinai, jisai pasiklausė, mes pakalbėjom, koks mano expectations, ko aš noriu iš jo, ką jie gali mums suteikti ir panašiai ir taip toliau. Bet nepatiko man tas susitikimas. Man patiko ten sudalyvat, bet, žinai, aš jau pradžioje intuityviai jaučiau, kad kažkas ne taip man. Ne tai, kad man, bet aš jaučiau, kad aš atėjau dėka žmogaus, kuris organizavo šitą dalyką. Bet aš nesijaučiau, kad mane priėmė taip, liktais, žinai, kad galbūt jisai bus tinkamas. Aš jaučiau, kad nusteikimas buvo toks, kad gerai, priėmam, nes turėjom stogą tam tikrą, bet tik tiek. Ir man tas buvo toksai, kad, žinai, plius aš girdėjau daug dalykų, kad, nu, su visa pagarba vėl, kad švedai pakankamai yra nacionalistai šitoj vietoj. Ir jie, nu, ten reikia daug dalykų padaryti, kad patekt. Ir šitoj vietoj man to, nu, matyti, neužteko. Tai, nu, žinai, tai yra tokia dalis istorijos. Jo, bet įspūdis buvo toksai, okei, okay, fainai, žinau, ką tai reiškia, žinai. Bet kai tu ėjai, pavyzdžiui, kai tu ėjai ir tas,
berniukas tavyje, kuris dainavo į šepetuką, kuris, nes tai yra ta, kai tu atsiduri toje vietoje, tai jau yra, nu, aš tiesiog bandau maždaug įsivaizduoti, kur tavo smegenys tuo metu buvo. Ir aš įsivaizduoju, kad kai tu eini pro, visus ta, pro visas tas platinas, pro tuos koridorius, kuriais vaikščiojo būtent tie patys žmonės, kurie taip rinko stadionus ir tenais kažką, tai toje vietoje yra ta, tu pradedi galvoti, ar tai tikra, ar, oh shit, galbūt tai tikra. Keistas jausmas, bet tu grįžti į tą pačią būsiną, kaip aš buvau pirmam televiziniam savo projekte. Tu vėl tampi tuo tokiu, kad aš nežinau, ar aš galėčiau čia su Ečirnu susitikti, ką aš jam pasakyčiau. Tu pradė fantasuoti kaip mažas vaikas. Okay. Ten taip už tos serijos, o jeigu aš ten sutiksiu kokį, vat, GZ, ten jis pradės repuoti, jeigu ten tuoti Ameriką, Jėzus, tai aš nemoku tiek anglų kalbos. Ir galvoju, ne, gal aš neskirtas muzikai, gal reikia apsisukti ir bėgti iš čia, žinai. Ir galvoju, palauk, sustokim. Viskas normaliai, chill, nainam, paklausom, sudėliok savo mintis, žinai. Bet yra tokia abejonė, kada tu matai pasaulinius tuos atlikėjus taip arti atrodo. Ir tie žmonės, su kuriais tu kalbėsi, jie bendrauja tiesiogiai su jais. Tai yra tas toksai, kad, žinai, ar aš turiu tuos skillsus, ar aš turiu tą quality being superstar. Žinai, ir va čia prasideda visokiausių momentų. Tai jo. Ir po to, kai jau tu užėjai, tas snap reikalas. Tada toksai tu jauti, kad jautiesi žiūri alkanas, aštrus, ir tu supranti, kaip man tas mano bičiulis pasakė, sako, you have 5 minutes to impress, no more. Sako, nesvarbu, kiek medžiagos bebūt. Sako, jeigu atvirai sako, tai tas, jeigu tai paėmus, sako, tas USB, skambam, tas USB sako tik dėl oficialumo, po to jis man pasakė. Taip. Sako, iš tikrųjų, tai tavo užėjimas, atėjimas, ir kaip tu bendrauji, ir kaip tu su ją patiki, sako, tai yra 7%. No pressure, ha? Huh? Jo, toksai, okay, tai muzika nieko nereiškia. O tai aš dabar tai čia, aš dabar turiu elgtis kažkaip tai. Jo. Taip, kaip reikia. Būtent. O kaip reikia, aš nežinau, kaip reikia. Jo. Tai vadinasi, aš ir tada... Overthinkini, tu per daug pradedi mąstyti ir tai kenkia realiai tavo. Tiesiog tu turi, gal šiuo atveju tiesiog 40 gramų reikėjo man išgerti. Taip, nes tu, aš įsivaizduoju, žinai, kur tipo tada tu pradėjai galvoti, tai aš dabar čia, ar aš čia dabar turėčiau elgtis kaip aš, o kaip aš elgiuosi, o kas aš esu, žvaigždė, o kaip aš esu, ir tada tiesiog užėjai ir tipo, here's my penis. Jo. Nes tu, nu, tas... Taip. Aš įsivaizduoju, kad gali įeiti į tokį panikos reikalą dėl to, kad kažkuriuo tai metu tau atrodo, kad tai yra, nu, once in a lifetime opportunity. Daugiau niekas to neturėjęs. Štai aš ateinu, 5 minutės impresinti, aš turiu kažką tai daryti, o kaip, jeigu aš jų vietoj būčiau, ką galvočiau, jeigu aš būčiau nebe aš, o aš esu aš nežinau. Tai aš galbūt nesu aš. Ir tada jis sako, okay, it's time. Nespėjau. Pleasure to meet you. Jo. Ir aš žinau savo stipriausią dalį, aš gavau, nu jeigu jie man duos, bet čia vėl tas senamadiškas mano, nes man eina tas 25 kadras praeities, kai aš susipažinau su Rosita, aš atėjau pas ją ir tada jis sako, ką tu man padainuos, ir sakau, oh happy day, žinai, ir aš pradėjau dainuoti. Ir pirmi akordai taip, gerai, teskit, ir aš gavau, nu jeigu man duos čia Švedijų padainuot, dainuotum, oh happy day? Ne, būtinai. Gal lūgalio taip. Aš žinau, kur mano, žinai, yra... Aš žinau, kur mano balsas gerai nuskamba. Aš žinau, kur aš... Mano tas siela... Va vėl, tas žodis gerai surezonuoja su muzika. Žinau, va tam tikrus dalykus ir... Ką tu dainuoji geriausiai? Jeigu tau reiktų, va dabar, va, pavyzdžiui, grįžtam ir susimuliuojam situaciją. Visiškai kita situacija. Tu įeini tenais ir jie taip, jo, mums tu patinki, jo. Bet o ką tu mums padainuotum? Pirma mintis ir būtų tikriausia, oh happy day. Visų pirma, žinai kodėl? Nes dainuoti savo lietuvišką gabalą, arba, nu, šiaip savo, tai būtų toksai, kad, okei, tipo, dar reikia, nežinau, gabalo, dar reikia pažinti su juo, jie neprimtų to. Dainuot kažką, ką jie pažįsta, bet savaip, tai yra
Aš sakyčiau, this is the key. Nes jeigu tu nori savo kūrybą rodyti, tai rodi biškiai atskirai tokius dalykus. Bet jeigu nori savo skillsą parodyti, tai man pirma mintis, so happy day, aš pamenu, I believe I can fly, ar kelio dainavo visą laiką vaikystėje. Dabar jau nebegalėtum dainuoti. MJ. Dabar jau nebegalėtum dainuoti. Nepradedam. Kodėl tavo visi mėgstami dainininkai prisidirbė? Gal dėl to, kad genijai turi tam tikrą poslinkį gyvenime. Oh, shit. Jo. O pats ką? Vakare. Sužinosim, kai pakviesi teismą. Nežinau, aš nežinau kodėl, bet tai yra tie gabalai, kur aš uždainuoju ir aš jaučiuosi darydamas tai, kad... Bet mintis tame, kad dabar yra tie laikai, kai niekam neįdomu, kaip tu dainuoji. Ne tai, kad niekam, labai gal čia dramatiškai skamba, kaip ką aš dabar pasakiau, bet kada aš užėjau, aš supratau, kad man neduos dainuot. Žinai, man neduos išnaudot to, ką aš turiu. Taip, čia kur būna, kai pavyzdžiui, ateini į svečius ir matai, kad valgyt man čia neduos. Nu, iš esmės taip. Jo, ir man nedavė, ir iš esmės, jie taip pamatė mane, biškį pasižiūrėjom, pasiklausim, pakalbėjom ir dan, žinai. Ir ten prasidėjo kažkokie tokie excuse. O kokia buvo paskutinė frazė? Don't call us, we'll call you. Listen, go back to Lithuania. Ne? You dirty Lithuanian. Ne, ne bet jie, bet tas švedai, mane dar labiau motyvavo. Bet tas... jie švedai buvo. Faktas. Go back to Lithuania. You dirty Lithuanian. You stole my bike. Žinai, koks tai buvo dar kitas bairis. Ačiū Dievui, kad taip nebuvo lydybiniai. Nors, aišku, mūsų pokalbis pasiebaigė, kad galėjo ir būti. Vienoje, aš jau studiją susipažinti su keltą producerių. Ir aš bendrauju, pažindiname, sako, where are you from, žinai. Aš sako, I'm from Lithuania, žinai. So fucking proud, žinai, being Lithuanian guy, žinai. Ir aš matau ant stalo padėtas žurnalas. Ar laikraštis, pas juos ten dar tie laikraščiai yra. Three Lithuanians killed an infant. Ne, ten buvo man rodos, kad Lietuva Švedijoje ar kažkokiam iš Gotenburgo mieste pirmauja pagal vagystės mašinų. Number one. Ir, yes. Ir aš tik tai žiūriu ir tą žurnalą. Tipo, aš tai galvoju, ir tipo, nice. Where are you from, Lithuania, žinai. So, fuck. Žinai, negera pradžia. O, tarp kitko, aš tai įtrauksiu dar vieną dalyką pirmoji į savo dosiją. Pirmoji vietoj Lietuviai pirmauja, Švedijai. Nes mes esame numeris vienas, 2017 buvome numeris vienas pagal alkoholio suvartojimą. Dabar estai yra pralenkiamus, bet jie sukčiauja dėl to, kad pas juos Suomiai varo pirkti, nes pas juos labai brangu. Mm. Tai tipo, tai jie sukčiauja, mes vis tiek numeris vienas. Tada mes numeris vienas dar vis pagal savižudybės. Whoop, whoop. Ir numeris vienas pagal automobilių vagystės Gotlande. Jo. Göteborgai, kur ten esi? Mano buvo kažkada, tai vienas operatorius brolio nepaėmė į darbą Norvegijoje. Dėl to, kad jis turėjo jau išvažiuoti ant sekančios dienos, tipo, ir jam ateina nevažiuok. Sako, kodėl? Sako, pas tą fermerį, pas kurį tu turėjai dirbti, lietuviai per savaitgalį išrinko ir išvežė iš šalies bobketą. Ir jis nusprendė samdyti jau Norvegos. Nebenori rizikuoti jau. Taip. Man buvo, aš susipažinau su tokiais, tam turėjau keltą tokį, iš Švedijos, iš Stokholmo į Rygą. Ir turėjau porą valandų, galvoju, į Stokholmą nuvarysiu, nes man pinigų reikėjo išsikeisti. Ir susipažinau su tokiais, nes aš vaikštotinais, kur čia man biletą metro nusipirkti. Ir tokie bičiai fainai, tipo, sako, tai varo, mes tu čia tau, tipo, nu, ten man pabraukė savo kortelę, pats peršoko, ten kažką, tai ir mes einam, kalbamės. Ir jie net, nu, kažkaip tai mes kalbamės ir kalbamės, o pas mane ta anglų kalba tokia, kad jie nesuprato, kad aš lietuvis. Ir kažkurioje tai vietoj, nes mes bairuojam viską, visi gerai leidžiam vakarą. Stumėt lietuvis. Ir sako, tipo, hey, where are you from? Ir aš sakau, Lithuania. Ir taip, brrr. Žinai, kur būna plokštelė, taip, brrr. Jie sustojo. Ir aš tada ant tos vietos, tipo, aš turėjau suktis iš situacijos ir aš tiesiog išmečiau pirmą frazę, kuri atėjo man į galvą ir aš sakiau, so, first of all, on behalf of Lithuania, thank you so very much for taking in all of our criminals and homeless people. Ir taip, okay, you're cool, tipo, tai man. Nu jo, bet jo, mes turime gerą reputaciją, tu atvažiavai iš vagių krašto. Bet kaip mes sukamės, aš nesuprantu. Gerai.
Mes žiauriai gera tauta. Mes, nu, žinai, ko įmamės, ten mes, visur pirmaujam. Žinai, šitos serijos nesvarbu, kokia antraštė, jo. Mes svarbu jo pakliūt. Žinai, Lithuanian first in... Žinai. Jo, mes tipo visko, ko įmamės, mes visą laiką pirmi. Tik tai gaila, kad mes įmamės tik tai kašio gerimo ir žmogžudyščių. Liudesėlis. Tai manau irgi nepadėlė. Whoop, still number one. Jo, bet still number one. Tai tavo, jeigu pabaigai, jeigu tau paimtumėm dabar tavo, yra toks reikalas kaip Goat Mountain. Visą laiką, kai kalbame apie, pavyzdžiui, nu, tau NBA kažkada tai patikdavo, ne? Bet visą laiką būdavo NBA yra tas reikalas. Goat Mountain, tai yra, jie man atrodo, nes 4 yra ant Goat Mountain, bet paimkime 5. Tai jeigu imsime NBA, tai viskas aišku, tenais būna, visi daro savo 5. Jeigu mes imsime tavo geriausių visų laikų, greatest of all time, dainininkų, dainininkių, grupių, absoliučiai, muzikantų 5. Okay. Tai aišku, MJ bus. Michaelas Jordanas net ir muzikos pasaulyje tau yra geriausias, taip. Michael Jackson, number one. Ai, tas, nu. Ir Freddie Mercury's Queen būtų antras. Ne antras, šiuo atveju. Pa. Sutarkime, čia yra labai ne. Bet sutarkime, kad penketukė mes neskirstom pagal pozicijas. Tiesiog mes atsitiktinė tvarka. Absoliučiai. Tai va dėl to va, ir yra vadinamas Goat Mountain, dėl to, kad jie visi vienodi. Yra vienas, žinai kaip, Mount Rushmore. Taip. Round Mushmore. Mount Rushmore. Aš supratau. Tai vat visi jie yra vienodai, taip. Svarbus, okay. Viskas tvarkoja. Nice. Tai, bet šitoj vietoj mes turime šiek tiek vaiskumo įvesti į situaciją. Gerai. Freddie Mercury's ar Queen. Dėl to, kad yra vienas Queen. Dalykas Freddie Mercury's jo. Ir antras dalykas Queen. Ir bet kas yra klausęsi Freddie Mercury'o solinio albumų, gali turėti tam tikrų priekaištų dėl Freddie Mercury'o buvimo. Aš manau, kad faktas, kad The Queen, bet Freddie's yra mano akimis tašys. The Queen, Queen. Jo. The Queen mirė. Supratau. Tai, Queen grupė. Jo. Yeah. Tai aš sakyčiau, kad gerai, mes turime Michael Jacksonas, Queen. Mickey Jacksoną. Turime Queen. Tu privesi mane. Galvoju. Mes turime 2 iš 5. Aš sakyčiau Whitney Houston. Whitney, yes. Jinai, jo. Jo, jinai, čia net nėra kalbos, jinai 5 mano tikrai eina. Bet pas tave visi tokie probleminėje, ne? Iš kitos pusės, jeigu mes kalbame, man kažkas tai labai patiko, kažkas sakė iš komikų, kad sako, kad heroinas greuna gyvenimus. Nu, nežinau, mano plokštelių kolekcijai tai jisai nepakenkė. Tai šitoj vietoj Freddie's su prikolais. Nu, Mikė spėjo išeiti, kad prikolai jo nepavytų. Jo. Vitnė irgi parūkanti. Blamba, jie visi turėjo savo. Jie visi, taip. Ne, nu ką man kalbėti, mano mėgstamiausias yra Kurtas Kobeinas. Mm. Jeigu man reikėtų šaradose, palauk, šaradose ar alijas? Alijas, tenais kur rodoja, ne? Aha. Jeigu man reiktų Kurtą Kobeiną alijase, išsitraukčiau ir būtų Kurtas Kobeinas, aš va tai vat jį vaizduočiau. Primink? Nu, nes jisai su ilgavamžiu šautuvu nusišovė. Be abejo. Mes būtume puikus partneriai. Čia irgi vieta plojimam. Pakankamai tikslus yra atvaizdavimas. O jis nusišovė vamžiu? Jo. Tarp kitko, jeigu nematėjai, aš visiems labai labai rekomenduoju. The Montage, nenusišaut su šautavu, rekomenduoju, o rekomenduoju ir toliau klausykite, ką aš rekomenduoju. Bet galvau, keista rekomendacija žmonėm. Šiaip žinok, žiauriai rekomenduoju. Kartą pabandai ir negali. Žiauriai rekomenduoju, ta prasme, kas bandė, nieks nesiskundė. Tai va, ei, mes gyvenam šaly, kur savižudybėmis pirmavome pasaulyje, mes galime apie tai kalbėti. Tai,
jisai jam The Montage of Heck yra vienas geriausių dokumentinių filmų, kokius aš kad nors gyvenime esu matęs. Fantastiškas, absoliučiai. Okay. Apie Kurtą Kobeiną. Okay. Tenais jisai, ten toksai... Bet tam... meninis ar dokumentika? Dokumentika? Dokumentika, absoliučiai, bet dokumentika ir jinai animuota dokumentika. Pažiūrėk, tipo, tai yra... A, manos, aš matęs, jeigu ten, jo, piešti jo piešinukai ir visą kitą. Taip, jisai mėgdavo skriblinti ir skreblinti ir jie animavo. Matėjai šitą? Jo, aš tai jisai galvo, nepamenu, tai ta, bet tie dalykiai. Aha. Jo, ir jam kažkaip tai tenais buvo, kad jam pilvukas skaudėjo labai ir jisai sako, ai, ką čia kentėti. Gal jau gana. Eik, tu savo. No? What a way to go. Tai va, mes turime iš tavo pusės Mickey Jacksonių. Turime Queenus. Queenus. Whitney. Ir turime Whitney. Jo, aš tada sakyčiau dėl įtakos princas. Taip. Princas turėtų būti ir... O princas princas ar princas... Cicinas. Manau, kad ir jis turėjo įtakos. Ne, princas princas. Cicinas. Na ir kas galėtų būti tas penktas? Penktas, o kiek daug į vieną vietą? Čia konkursas baisesnis nei tas APMI. Kažkodėl tai George Michael'as man... George'as Michael'as, aš niekada nesupratau George'o Michael'o. Man jis yra nustabus. Man apart, aš jo žinau tik tai Sexual Freak, tada kai jisai su Wham turėjo Last Christmas ir... Ir... Jisai man labai, kaip muzikantas, jo dainos, aš man, hitai yra hitai, bet vat, aš rekomenduočiau paklausyti jo albumus, kurie visiškai, tos dainos neskamba radijos statysi, bet vat, aš kaip praklausiau jo diskografiją, man buvo naujas atradimas apie, jis man yra realiai genijus tiesiog, ir wow, kaip jisai tą daro, ir jo. Aš... Tai penki, o kokie tavo būtų? Mano kokie? Aha. Nirvana. Ok. Hiperbolė. Ok. Queenai. Ok. Britne. Pasilikime ją penktai vietai. Ne, aš ta prasme, aš paauglystėje labai mėgdavau jos klipus. Aš, iki kol man neįvedė interneto, ačiū. Britnės klipai man buvo labai. Ypatingai gerai. Tas... Nirvana, Queenai, Hiperbolė. Aš sakyčiau gal... Oh, damn, aš niekada nepagalvojau pats apie šitą reikalą. Aš sakyčiau gal... Lin-Manuel Miranda, dėl to, kad aš manau, kad Hamiltonas yra absoliutus šedevras. Ok. Ir tada let's go with Justin Bieber. Buvau beje koncerte. Buvau koncerte ir? Su nutirpusiu veidu, tipo, išėjo bičias. Rimtai, jisai... Jisai? Tiks, bet jisai? Jo, jisai, gal tipo, tu? Išėjo... Gavau, kas ne taip. Gal ir buvau tirptelėjęs, bet jis dar labiau. Jis dar labiau. Mes akivaizdžiai lankėmės pas tą patį bičią. Ir paskutinis bus... Lemba, repa kažką tai reikia įtraukti. Kažką tai reikia iš repa. Aš ko gero Tupaką įtraukčiau. Aš ko gero Tupaką įtraukčiau, nes aš manau, nes jeigu mes kalbam apie repą, tai pas mane būtų arba Tupakas, arba Eminemas. Tipo, vienas iš dviejų, abudu yra fantastiški, bet vėlgi, žinai, iš repo yra tiek daug. Jo, bet Tupakas, jisai buvo visą laiką aikštelėje. Jisai yra repo pasaulio Mickey Jordanas. Nu, savanorių prospekte buvo Tupakas pas mus, žinai. Tai va. Tai va. Tai yra mūsų... Žiūrėk, mes netgi dviejose vietose sutampam. Jo. Nice. Jo. Aš tenais Mickey'as Jacksono ir George'o Michael'o supranti, kodėl negaliu pripažinti. Suprantu. Nes Peteriai. Johnsonai.
Man tai patinka. Aš pažįstu beje tokių žmonių. Girt neikt, nesiklausysiu to gaidžio. Čia yra... Pyksta ant tavęs? Čia... Man tai patinka jos. Kur... Aš, jeigu, pavyzdžiui, čia sėdėtum ne to, mano kažkas tai tipo iš tų draugų, visi būtų Piteriai pas mane. Visus 50 išvardinčiau, visi būtų. Man tai patinka tie žmonės, jie taip nuoširdžiai nekenčia. Jie tavęs? Taip... Ne, žmonių, kurie turi alternatyvų nei jų požiūrį į seksualumą. Ai. Taip. Ne gal. Sakai? Aš pažįstu tokių žmonių, man labai patinka. Man, man aš žoskai, man, aš žiauriai myliu homofobus. Jie man žiauriai patinka. Nes tai yra, nu kaip į beždžionę žiūrėti, žinai, tipo. O ko tu nervinis? Nu tai, kad taip negalima. O tai tau ir ne, tai, tai ir nedaryk. Nu bet tai vis tiek. Žiauriai cool. Tai va, Donatai, nori pakviesti visus į savo areną? Aš pradžioje jau pakviečiau, man atrodo, bet jeigu dar kažkas mus stebi, tai aš kviečiu jau. Niekas jau nebestebi, viskas, dėl to aš tau ir siūlau. Nuo rugsėjo mėnesio niekam nebeįdomu jau. Ir jo, gruodžio 29 Žalgirio arena, iš esmės jau tiek daug man prakalbėta, atrodo vidiniai tiek jau bandau žmonėm tą pasakyti, ir aš labai tikiuosi, kad tą žinutę pasiekė. Ir žinai, labai kviečiu, gruodžio 29, tai vienareikšmiškai bus didžiausias šou. Ar tai bus geriausias, tai tik žmogus gali nuspręsti. Bet kad tai bus šių metų didžiausias šou, didžiausias investicinė prasme, žmonių prasme, kiekio prasme, tai net arti nieks nestovės šiais metais. Ir aš tą sakau su didžiausiu kuklumu, gal tai neskamba taip kukliai. Ne. Labai neskamba. Ne, skamba labai nekukliai, tarp kitko. Bet aš tengiuos ko kukliau pasakyti, nes... kai tiek įdedi, kai yra tiek žmonių, aš negaliu negaliu kitaip tai įvardinti. Būtent taip ir bus. Nes yra daug žmonių, kurie daug stengiasi, aš juos motyvuoju, sakau, kad bus daug žmonių žiūrovų ir iš tikrųjų mes rytoj pasileidžiame oficialiai 3. aukštą, kas yra nuostabu. Baby! Jo. Nice! Ir iš esmės tai bus didžiausias, sakau, ir mano koncertas, bet tai, ką mes kontento turinio prasme esame paruošę, aš manau, kad tai nustebins žmonės. Žinai, nes Lietuvos žmonės jau keliavo po viso pasaulyje ir mato ir Biberį sušalusi ar nutirpusi veidų ir panašiai. Ne, vasitinas neurologinės problemos, jo, tai yra labai... Jo. Tai yra labai netaktas, kad jūs taip kalbate. Atsiprašau. Jisai iš tiesų... Bet aš tik norėjau pasakyti... Jisai turi sveikatos problemų, jūs labai neutrus esate. Ne, aš suprantu, bet tik tiek norėjau pasakyti, bileto, kad nustebinti. Aš turiu vieną biletą parduoti į Montvido koncertą, aš nebenoriu eiti. Tai gruodžio 29, Justinas pardavinėja biletą, tai gruodžio 29 dieną. Šiaip labai kviečiu, ne šiaip. Kviečiu, patikėkit, bus įspūdingas šou. Aš negaliu būti priimtas rimtai, nes aš esu tavo fanboyus, bet pas Donatą blogai nebūna. Jisai yra, aš tai nuoširdžiai sakau, tu esi, nu okay, vienas iš 5 mėgstamiausias, nu gerai pats mėgstamiausias mano. Ne, aš žinau, kad apskritai, mūsų paskutinis, kada buvo mūsų paskutinis pokalbis arba laidoje, kurioje aš dalyvau pakamai senai. Senokai. Jo, ir mes už tą apskritai pokalbį ir susitikimą bradinom labai ilgai, ar ne? Taip. Ir aš nebevaikštų interviu, nes man jie iš esmės nebeįdomus ne dėl to, kad su kuo aš kalbu, bet dėl to, kad aš pasijaučiuosi prieš save prastai, nes aš pradu kartuotis, bet šiuo atveju Justinas yra labai išskirtinis, mano akimis, su labai paprasta ir gera kalbėtis, nes jis ištraukia iš manęs dalykus, kuriuos aš pats pamirštu. Čia vadinasi rimtai, apie kuriuos aš pats net nepagalvoju. Čia gaunasi kaip terapija su psichologu, kuris, žinai, nu papasako. Ir man dėl to gera būti su tavimi ir smagu, kad mes padarom tą teisingą pertrauką. Taip, kad čia vienas dalykas, o antras dalykas, aš žinau, kaip jis mane palaiko mano kūrybiniam kelyje. Ir jis mane mato iš esmės labai arti to, koks aš esu. Ir ačiū tau labai, labai labai buvo gera. Cituojant mano vieną mėgstamiausią filmą Pulp Fiction, well, let's not start sucking each other's dicks just yet. Pojas ir ponai, čia buvo Nesiaukite Live, mus remia Top Sport, švyturių nealkoholinės ir mes tau turime dovaną
Romantika LT, orgazmo investicijos. Čia yra tau čekis. Tu gali, šitą dėžutę gali palikti, jinai nieko verta. Bet viduje yra čekis. Už 100 pem tu gali nusipirkti vaiko galvos dydžio, ką nori. Ką tik tai nori. O taip pat mes žiauriai norime padėkoti Sofa Lova Kėdės Stalas. Ir jeigu dar nesate apsilankę Mama Picoj, žinokite, kad jūs prarandate labai daug. Ponios ir ponai, čia buvo Nesiaukite laivas. Labai ačiū, kad atėjote šiandieną į mūsų pas mūsų svečius. O mūsų svečiuose buvo Donatas Montvydas! Top Sport – pagrindinis Kauno Žalgirio rėmėjas. Top Sport – kazino lošimo automatai. Top Sport – ruletė. Top Sport – stalo lošimai. Top Sport – lažybos. Top Sport. Dalyvaudamas azartiniuose lošimuose gali prarasti ne tik pinigus. Meistriškumas – tai neprarasti improvizacijos. Net jei turi sekti juodu ant balto, sugrok tai naujai. Kūrybiškumas ir geras skonis ne kiekvienam duoti. Todėl geriems tik plojimai, o geriausiems ovacijos. Kaip užstrigusi plokštelė nieko naujo nesugros, taip ir pasikartojantis meistras nepasieks didžiosios scenos. Švyturys – tai, ką sugebame geriausiai. Jūsų gerumas jau veikia. Jūsų lietuviškų širdžių šiluma ir šviesa jau Ukrainoje. Спасибо вам, что вы помогаете. Jūsų gerumas jau dabar šildo pabėgėlių ir humanitarinės pagalbos centrus. Dėkujemo! В раю. Ir tai tik pradžia. 1409. Jūsų aukos kiekvieną dieną virsta šiluma ir šviesa. Padėkime nugalėti šaltį ir tamsą, sušildykime visą Ukrainą.